Tai tikslas yra, kad mes galiausiai spręsdami šitą konfliktą, išsprendę kažkaip tai tą konfliktą, kad mes suartėtumėm. Na ir kas, kad tu išsivardysi, kuris čia yra teisus. Koks skirtumas, bet tu įėjai į konfliktą, bet kokiu atveju abu įėjo tą konfliktą ir nesvarbu, kad tu buvai teisus toje vietoje. Ir aš galvoju, kad čia turėtų būti gal labiau noras išlaikyti vedybinę draugystę. Paprastai taip yra, kad mes abu teisūs. Ir tai yra normalu, kad mes ateinam aš iš savo tiesos, tu iš savo tiesos, bet esmė yra prieiti prie Dievo tiesos, kuri, ta prasme, prives ir atvers akis vienam ir kitam ir padės augti. Nu, labai aiškiai tu turi išsakyti savo jausmus. Jeigu tau neišeina gerbti tų jausmų, jau su tavim kažkas yra labai negerai, nereikia vengti ir kitų pagalbos. Ir žmogus, kai kaltini, iš karto ginsis. Bet kada tu ateini iš tos vietos, palauk, aš suprantu, kad apie save aš dabar kalbėsiu. Man skauda, man tai yra problema. Supratimas tas buvo bent jau mano, kad nebūtų konfliktų, nes jeigu konfliktas, tai blogai. Bet iš tos kitos pusės žiūrint, kad konfliktas padeda mums santykius gerinti, bet aš asmeniškai matau, kad tai visada susijęs su mano žaizdom, nes aš veikiu iš savo nesveikumo, noriu įrodyti savo tiesą. Dievo šviesos ta vieta, kas mano širdį darosi, ką man primena? Ką man primena šitas dabar vyro elgesys? Ką man primena šitas žmonos elgesys? Toksai, nes tuo metu ne tik tai, kad tu sąžiningai gražiai išspręsi, bet dar ir širdies žaizdas Dievas bus gabus sugydyti. Taigi santuoka yra auka, draugystė jinai yra auka. Jėzus, kaip jisai gražiai pasakė Evangelijoje, nesako, nėra didesnės meilės, kaip už draugą numirt. Tai reiškia, yra momentai, kada tu turi mirt savo. Sveiki, brangieji. Šiandien mes kalbėsim apie nesmurtinį bendravimą ir konfliktų sprendimą. Ir tikiu, kad visiems tai aktualu. Ir tikiu, kad sužinosim tam tikrų galbūt smulkių dalykų, kuriuos turim atkreipti dėmesį ir išmokti, jeigu kažkur dar nemokam, nes tai yra be galo svarbu, jeigu norim statyti tikrai šiltus, atvirus, tikrus santykius santuokose ir ne tik santuokose, bažnyčiose, draugystėse, tiesiog darbovietėse, šeimose plačiaja prasme. Ir šiandien mes kalbėsim kaip dvi poros, dvi šeimos ir kalbėsim gal daugiau kontekste šeiminio santykio, bet lygiai tie patys principai, lygiai tas pats bus bet kur. Kur bus konfliktai, kur bus bendravimas, bet kur galėsit pritaikyti. Tai šiandien su manim yra Darius, mano vyras, be galo džiaugiuosi, kad galim įrašyti kažką ir drauge. Labas, Vilma. Labas, Darius. Ja. Ir Justas ir Roberta šiandien sutiko su mumis pasikalbėti ir labai ačiū. Ir gal žinai, aš manau, kad ateityje ir įrašysim daugiau temų, kas liečia, ypatingai šeimas, kas liečia tiesiog šeimininį, tą santuokos bendrystę. Tai aš norėsiu gal, ir aš žinau, kad jūs tikrai dar prisijungsit, tai gal norėčiau, kad ir nuo pradžių prisistatytumėt, žinai, apie save daugiau pasakytumėt, kad klausytojas jūs pažintų daugiau ir mes tiesiog kažką apie save pasakysim, ar ne, ko dar nežinau. Bet gal tai pradėkim, kaip jūs susipažinot, ar ne? Ir atėjote iki santuokos. Tai toks labai, mano akim žiūrint, tai jisai labai toksai cool susipažinimas buvo, dėl to, kad aš kai atvažiavau į Angliją, labai vengiau tokios vienos vietos agentūrą. Aš galvoju, niekada gyvenime aš nekelsiu kojos į agentūrą ir jokiuose ten fabrikuose aš nedirbsiu. Ir be žodžių prispaudė taip stipriai, kad reikėjo į tą koją įkelti į agentūrą. Ir aš įėjau ir man applicationą padavė Roberta ir man buvo iš karto taip, okei. Ir kažkaip taip labai strigo. Jinai man ir tada jinai jau tą patį vakarą, pamenu, man paskambino, kad aš esu priimtas, kad aš galiu ten važiuoti į darbą ir žodžiu, ir
Aš galvoju, kaip man čia dabar prie jos priartėti ir aš ten pradėjau, žodžiu, su jos menedžeriu tenais pakalbėjau, kad galbūt man reikėtų kokiu supervisoriu pradėti dirbti, kad aš turėčiau kažkokį kontaktą didesnį su ja. Ir tada pradėjau supervisoriu dirbti ir tada pradėjom kontaktuoti ir ten buvo toksai momentas, kai jinai labai daug dirbdavo. O aš ten savo laiką leisdavau laisviau truputį ir aš ten turėjau ten tokių draugų visų ir visokiausių ir jinai, pamenu, klausė manęs, kaip tu leidi laisvalaikį ir, dar va ten toje agentūrai būdama. Ir aš sakau, tai va, pasiimu į kiečius, aš barbekiu darysiu. Ir, žodžiu, ten dar aš tuo metu net netikintis buvau ir jie taip, wow, kaip čia taip įdomi, čia va, lietuvis, va taip ir pamenu, tai sakau, varom kartu. Ir jinai sako, gerai, bet po to taip gavosi, kad jinai buvo pervargus, bet parašė man žinutę ir aš taip jos telefono numerį gavau. Ir tada jau prasidėjo, aš ten jau ir kūrybą, ir poetiškai ten žinutės rašydavau jai ten, žodžiu, kažkaip ten, va, ir taip gavosi. Ir po to mes pradėjom bendrauti, artimiau pradėjom bendrauti, jinai tada mane į bažnyčią nusivedė, aš buvau labai open. Aš buvau open dėl jos. Taip, dėl jos bet ką padaryti. Viską padaryti. Ir tuo metu, greičiausiai aš dėl jos visą tai daugiau dariau, bet Dievas, didžiausią dalį Dievas po to ten padarė. Ten buvo visokių juokingų momentų, bet toks trumpas mūsų susipažinimas. Bet taip, jinai man labiausiai išiškėjo tame ofise, ten daug merginų buvo, bet man jinai buvo taip, Roberta, tokia garbanota. Dar pamenu, liktai morkinės spalva buvo plaukai likti, tai prisimenu dar tos dalykus, bet jau čia per daug detalių. Gerai. O Roberta irgi tai pastebėjai iš pirmo karto? Aš tai kadangi buvau įstrigus, galvoju į tokią aplinką, kuri buvo man tokia svetima, nes aš atvažiavau į Angliją ir viskas labai pasikeitė. Nebuvo taip, kaip aš buvau įpratus. Ir man buvo labai ir nuobodu, ir keista, ir aš kai pamačiau Justą, aš galvoju, šitas toks kaip menininkas atrodo. Galvoju, jis gal kokių įdomių dalykų veikia ir panašiai. Ir aš sugalvojau, kad aš galiu, taip pasiklausti jo, gal jisai žino kur nors, nes kada esi vienišas, tai tiesiog ieškai su kuo ir kaip praleisti tą laisvalaikį, kad gal tau labiau patiktų ir tiktų, nes ten visokie dažniausiai būdavo. Tuo metu aš eidavau ir į klubus visur ir man tai būdavo tiesiog neįdomu. Ir aš norėjau kažko kito, kaip jis pasakė tą variantą, galvoju, čia kaip įdomu, aš nesu tokiam tokioje aplinkoje, bet aš visai neturėjau Justo omeny kaip vaikino, nes aš paprastai būdavau pastebėję man ne tokių vaikinų kaip Justas. Nors man jie labai patiko, bet jie kažkaip į mane nežiūrėjo, gal aš ne jų tipo buvau. Ir aš iš vis neturėjau tokių minčių. Dėl to, kad tiesiog taip nevykdavo gyvenime. Tokie menininkai mane tiesiog nežiūri. Ir jis atsimenu, tada buvo labai toks, meniškos gana išvaizdos, toks jaunas. Tu dar su dredais? Nebuvo su dredais. Buvo tokie ilgi plaukai. Juodai nudažyti. Toksai megztas megztinis močiutės buvo. Man numegztas. Kaip koks dailininkas, žodžiu, atrodė. O man tokie žmonės labai patiko visada. Atsiūs nuotrauką, noriu pamatyti. Dėl to tą application tu ir patvirtinai. Ne, tai aš tiesiog elgiausi kaip su visais kitais žmonėmis, bet galvoju, šitas studentas čia turbūt neužsiliks, tai galima būtų tiesiog paklausti, ką veikia čia tie studentai tam Peterbore tokiam, iš visko jie čia atvažiuoja kaip ir aš. Bet kartais būna gyvenimas suklosto aplinkybės ir tu atsiduri ten, kur atsiduri. Tai va, ir mes ten abu atsidūrėm. Ir tada tiesiog bendravom kaip draugai kol kas, o paskui kažkaip jau ir rimčiau prasidėjo viskas. Bet tu jau buvai tikinti, tu jau į bažnyčią. Aš buvau tikinti taip, bet tuo metu, kada aš papuoliau tokią aplinką, buvo viskas labai nutolę. Aš vis dar kažkaip norėjau tą savo vertybės išlaikyti, visiems pasakojau. Ir dažniausiai ten, kur aš dirbu, jie man sakydavo, ką tu čia veiki su to, kas tu esi ir ką tu čia mums pasakoji. Nes buvo ten visai pasaulietinė, labai stipri aplinka, kurioj, tu būni pristaigai, esi jaunas, visi okei. Bet tu supranti, kad, ne mano čia ilgo laiko buvimą, nebus taip, aš čia neturėčiau čia būti, kaip, Tai ir nebuvau, paskui taip ilgai jau nebebuvom ten. Bet tuo metu tarytum prigesus buvai, jeigu taip imti. Jo, labai, nes tos darbo valandos buvo
tiesiog nesveikos. Tai aš tiesiog visada dirbau arba miegojau. Jo ten po 18 kartais valandų dirbdavom ten. Nu, toks išnaudojimo variantas. Ir 6 Jo. dienas. 6 Jo. dienas. tenai. 6 dienas Jo. po tiek valandų. Nu, jo, visai Būdavo, buvo. jo. Kartais tiesiog nubėgdavai namo į dušą ir vėl atgal. Tai ten turbūt ir ieškojo žmonių, kurie yra jauni, nepriklausomi, Jo. neturi šeimų, vaikų, nieko ir tiesiog, nu, ten buvo kaip ir atrakcija tokia dar ten būt, sakyčiau. Jo. Bet Tai vat, va. mes tenai susipažinom, tai vat, tokioj neatrakciniai aplinkoj, bet mes Jo, ten visai. radom vienas kitą. Ir Netikėtai. kada tu supratai, kad jo. Man iš karto. Tau iš Tai vat karto. man, jinai čia žmona. iki šiandien netikė, kad Jo. man tai buvo, bet man iš tikrųjų tai buvo. Jo. Nes man viskas jinai išiškėjo ir aš taip supratau, okei, viskas, aš noriu, kad jinai būtų mano. Ir po to dar kas mane labiausiai patraukė, tai kad jinai turėjo tas vertybės ir kad jinai nebuvo nu, tokia kaip netikinti ir tokia kaip palaido būdo, jinai Jo, visai jo. nebuvo ir ją reikėjo laimėti. Ir man tas buvo toksai iš viso, oho, va dar, čia ne bet kas, čia dar pasistengti turi. Tam būdavo, pamenu, tokie momentai, kai tai viskas, sako, mes dabar turim gręžtis į Dievą ir turim dabar kartu atgailauti. Ir aš nesuprantu, kas ta atgaila, bet jinai sako, žiūrėk, aš melsiuos, o tu būk čia šalia. Tai jau čia vėliau. Nu, ten biškį, šiek ne? tiek vėliau, bet vis tiek, tai asme, ir man buvo toksai, manęs tas visai neatstumė, man tas kaip tik buvo taip, okay, nu čia taip viskas labai weird, bet interesting ir aš I'm ready, sakydavau taip, jo. Tai aš tiesiog jūs iškart pristačiau, kaip čia bus su manim viskas. Ir aš gal, kaip jau supratau, kad jis čia mane, kaip liaudiškai tariant, kabina, aš galvoju, tikrai čia tai vyksta. Nu, toks, ir aišku, labai apsidžiaugiau, fainai man buvo, įdomu. Ir aš iškart jam pristačiau, kuo aš tikiu, kad aš einu į bažnyčią, aš parodžiau, kur jinai yra. Ir jisai sako, man visai įdomu, aš eisiu irgi. Tai tas, kad jisai buvo toks atviras, nes dažniausiai žmonės iškart pasako savo poziciją, ten tikėjimo klausimų ir tu jau supranti, kad nei tu čia verst norėsi, nei tu čia nustumsi kažkur. Yra anksčiau buvę, kad iškart man buvo pasakyta, kad čia tavo tikėjimas, tu čia ir tikėk. Nu tai ir aš tada tokiuose santykiuose sakydavau, sorry, nieko neišeis čia. Ir tada Justas toks nebuvo ir jisai buvo labai atviras. Ir dar kas man, tas sustrigo būtent dalykas. Aišku, tėvai mums visko priešneka visokių nuomonių, bet mano mama, jinai visada pasisakydavo apie mano vaikinus. Iškart pasakydavo, netinka tau šitas žmogus. O kai esi jaunas, tu nenori klausyti, bet girdi. Čia yra tėvai. O apie Justą nesakė nieko. Iš vis jokių neįgiamų komentarų, nes dažniausiai būdavo neįgiami, jeigu jie būdavo. Aš išauklėtas tas gerai. Ir nieko nesakė, ir man taip viduj kažkaip galvoju, kaip gali nekomentuoti neįgiamai. Tai čia gal kažkas kito, jau gerai visai gal. Ir taip, jisai buvo atviras eiti bažnyčią ir labai džiaugsmingai su manim ten visai ėjo. Kaip jis ten jautėsi jau viduj, kitas klausimas, bet jis buvo atviras ten eiti. Jo, ir netgi, pavyzdžiui, buvo toks nubrėžta tokia riba, kad mes kaip vyras ir žmona kartu negyvensim. Ir man tai man buvo ten iš viso, galvoju, wow. Kosmosas. Čia čia raketa. Kas čia per dalykai. Ir tada, bet aš buvau antiek, tarsi toksai go with the flow, kad man buvo toksai, okei, tai reikia sustuokti. Ir šiaip mes po 9 mėnesių susipažinimo mes susitokėm. Tai taip irgi labai ganėtinai greitai šiuolaikiniais standartais, aš manau, gal ir visai toks neblogas. Labai greitai. Aš buvau labai radikali ir jisai vis tiek, man dar aš buvau labai radikali, sakydavau, tas yra taip, tu dabar kaip nori. Ir aš Dievą myliu labiau negu bet kokį žmogų. Tai sakau mane, sako, tikrai, Jėzus man yra daug brangesnis ir aš galvodavau. Čia labai susipykę buvom dėl šito. Kaip čia šitaip. Ir aš kažkaip žinojau, kad turiu tai pasakyti, dabar atrodo, kam čia tokius dalykus sakyti, kam čia taip atrodo konfliktą kelt. Bet tuo metu man kažkaip atrodė, aš taip turiu pasakyti, nežinau kodėl. Ir
atsimenu, eidavau į darbą, turėjau ten tokią draugę ir aš jai visada išliedavau širdį, sakydavau, žinok, jisai tikrai mane paliks tas žmogus. ir tai būdavo, sakydavau, man atrodo, žinok, jau šiandien, nes šiandien buvo taip ir taip. Ir aš jam pasakiau tą ir tą ir buvau labai radikali. Jinai tiesiog galvą kraipydavo. Keliausiai į pragarą, sako. Ir į visko bažnyčią buvau neisi, tai pasakius. eini tiesiai į pragarą. Čia tau taip sakė. Teisingai. Jo. Ir mes gyvenom nuo bažnyčios jau ten paskui 3 minutės. 3 minutės, jo. Ir aš būdavau labai pikta, kad tai vyksta. Ir tiesiog labai atvirai jam tai rodydavau. Ir tą va jau dieną, kai galvojau, kad tikrai jisai mane paliks, jau savaitgalį tikrai galvojau, nu čia jau turėtų būti paskutinis lašas žmogui, nes jau čia tikrai per daug. O jisai man pasipiršo tą šeštadienį, galvojau, šitas yra tikrai crazy žmogus, ta prasme, jam okei tada viskas tas. Nu, tai. Kaip good. Iš tikrųjų labai ačiū, kad iki tiek detalių papasakot, nes aš manau, kad kiekvienas jaunas žmogus, ypatingai moteris, ir aišku ir vyras, bet ypatingai moteris, va tai, ką tu, Roberta, padarėjai, tu iš tikrųjų parodė iš tikrųjų vertę moters, vyro akise, žinai, tikinčios moters ir bendrai moters, manau. Nes vis tiek vyrui, nu, kaip vyrai be pasakytų, pagrindinis dalykas, dėl ko moters iš tikrųjų reikalingas fizinis intimumas. Taip Dievas yra sukūręs. Ir jis paskui mus bėgioja vien dėl to, kad yra tas poreikis. Ir kai va, tu sakai, tu nubrėžiai tą ribą. Ir tai nėra kažkoks religinis, kvailas, senas, žinai, kaip būtų nugyvenęs dalykas. Tai yra vertės užbrėžimas. Ta prasme, jeigu aš kainuoju tiek, jeigu tu pasiruošęs kainą sumokėti, aš atsiduosiu tau. Kaina reiškia santuoka, reiškia sandora, pasišventimas, nes moteriai reikia saugumo pirmiausiai. Iš tikrųjų visos mes esam taip sukurtas. Ir va tas didžiausia klaida, ką moterys padaro, ir dažną kartą mes tikrai iš aplinkos tos mergaitės dažną kartą būna sužeistos, tų pačių tėčių, bijančios pasilikti vienas, atsiduoda per anksti ir tada gaunasi vyras, gauna viską, ką reikia. Nes o moteris nieko. Moteris iš tikrųjų pasilieka, jaučiasi išnaudota ir ta vertė dar labiau yra tikrai tada triuškinama. Ir tas pavyzdys labai ačiū, kad pasidalina, tai iš tikrųjų labai svarbus momentas. Ir taip, žinai, jau kažkas jau suklydo ir ten kažkas, niekada nėra vėlu atsistoti ir grįžti atgal į tas vertybės ir vertę, va, tą Dievo nustatytą tvarką, kur tu tada gali pradėti iš naujo. Net, pavyzdžiui, jeigu dabar kažkas, tarkim, klauso mūsų ir va, gyvena taip susidėjęs, kaip vadina, susimetęs dabar, kas labai populiaru. Ta prasme, bet kuri moteris gali bet kada va, dabar grįžti atgal ir pasakyti ne. Nuo šiandien taip daugiau nebebus. Aš verta daugiau. Padariau šitą vietoj klaidą, bet aš verta daugiau. Jeigu tu sirijas, jeigu tu iš tikrųjų manęs nori, ta prasme, tik tada, kai prieš altorių atsistosim ir tas žiedas nesu žiedotuvių, bet vestuvių bus užmautas. Ta prasme, aš būsiu tada pilnai tavo. Aš manau, kad tai iš karto nuo pat pradžių labai pastato sveiką tokį pagrindą vyrui moters suvokimo ir jo, labai, aišku, šiandien ne apie tai visai, bet ne pro šalį išgirsti. Bet iš to nemažai konfliktų gali kilti. Jo, ir tų peržengtų ribų pas mus irgi, sakyčiau, buvo, kad aš galvodavau, jau tai yra peržengta riba ir va tada aš sakydavau, dabar jūs tai, aš esu Dievo vaikas, tu irgi, ir mes dabar abu atgailausim, nes ir tu ten, biški per toli ir aš, ir jis tiesiog darydavo tai su manim. Ir man tai būdavo. Ką padarydavo? Aš, aišku, nežiūrėjau, kaip ten... Nes to atgailos ten, lygis būdavo atgaila. Tam, pavyzdžiui, 15 minučių atgaila. Bet jinai to padiktuodavo? Aš tiesiog iš pradžių aš ten bandydavau kartuot, bet jau po to prasidėdavo tas momentas, kai jau ta tikroji atgaila ir tada jau aš... Bet tu nepabėgai kažkodėl, ne? Ne, nepabėgai. Ne, man viskas atrodo, sakau, man čia iš tikrųjų galbūt, vat kaip vyrui, man tas labiausiai ir imponavo, dėl to, kad šitą moterį man reikėjo užkariauti, laimėti. Tai nebuvo, kad taip kaip aš noriu, taip ir bus dabar. Visai ne. Tai vat, dėl to vat, man ir buvo toks vat, potraukis, galbūt netgi dar didesnis, kad aš supratau, kad čia yra serious, čia nebus kažkoks ten eilinė draugystė, kažkokia ten, kur padraugavom ten ir viskas ten atsibodom, o čia grinai tokia, atrodo, paslaptis kažkokia, ją reikia išvynioti, dar kažkaip ten
Ir aš matau, kad ten tos paslapties vis daugėja. Ten jinai ne viena. Mistika prasideda. Jo, ir dėl to aš jaučiau tą potraukį. Ir tą drąsą, dar plus kitas dalykas, tai drąsa, nes jinai labai drąsiai. Tiesiog drąsiai tos ribos užbrėžtos ir iki ribų užbrėžimo, taip, tam būdavo ten tų klystkelių, bet ribos, kai jau būdavo užbrėžtos, viskas. Ir aš galvodavau, unreal, nes kiti būna užbrėžę ribą ir viską, ir po to ją sulaužo. O čia ne, čia riba ir viskas. Ir man būdavo, what? Tai tas labai labai. Kaip dabar, ar Roberta vis dar jautiesi, kad turi užkariauti? Ar jinai taip pat laiko tą savo tokią užkariaujančiosios poziciją ir vertę? Jo, tai viskas jau dabar natūraliau, bet ne, visos ribos ten yra ir kai reikia, ir pasako, ir taip. Taip. Labai god. Tai va. Tai mes tada gal prisistatom, kai mes susipažinom. Jo, galim mes trumpai. Tiek galiu pasakyti, kad tu man patikai, Vilma man patiko, įkrito į akį, aš pastebėjau ją mokykloje, jau baigiant mokyklą, aš buvau jau baigiantis mokyklą, o jinai jaunesnė buvo. Tai mes buvom labai jauni, tai aš pastebėjau ją, įkrito man į akį, jinai labai man 16, patiko. Ir tiesiog pradėjau pakalbinti, po truputį bendrauti, pakviečiau į pasimatymą. O prieš tai ne, aš atsimenu vieną kartą einu iš mokyklos, Darius su dviračiu prie mokyklos buvo ir jisai, man patinka tavo batai. Atsimenu, tokius turėjau varionkės. Tokie išbalį. Sakau, jo. Ir tada pradėjo kalbinti, gal nori gumos kramtamos. Ir tokia buvo paršiukas, koks ten, lenkiškas tas kokias. Ne, taigi. Čia Donaldas. Ai, tas. Paršiukas, tai čia. Ką čia vėliau? Tai čia lietuviška, čia iš užsienio. Aš gaudavau, turėjau užsienietiškos. Tokių detalių nefiksuoju, bet žinau, kad gumos. Gal nori gumos, sako, iš Lenkijos, jo. Iš to, tai tada atsimenu, man davė gumos. Jo, matai, čia galima būtų, žinai, kaip, patinka batai, ar kažkas čia, kaip, žinai, toksai dar nebrandus ar koks šitas, žinai, toks užkalbinimas. Tai labai gerai, tu jau čia 18 icebreakeris. buvo. Kokios tavo ten akys arba ten. Man patiko, kad pastebėjai mano batus. Nes aš juos pastebėjau, jo. Tokie džinsiniai buvo išskirtiniai, žinai. Tai va. Tai girdėdavaisi kažko išskirtinio, kad pastebėtum. Jo. Aš prisimenu, kai Darius paskambino, žinot, kai mūsų laikais buvo tokie, mes mobilių neturėjom niekas telefonų, buvo namuose vienas telefonas, laidinis, tas, kur ant sienos ar kažkur kabėdavo. Ir atsimenu, suskamba telefonas, ten atbėgau, žinai, atsiliepiu, girdžiu Darius. Ir jisai sako, gal susitinkam ar ne, į pasimatymą pakvietė mane tada. Tikriausiai. Jo, ir aš atsimenu, kad aš neradau nieko apsirengti. Tiesiog netiko nei vienas drabužis tam susitikimui. Tai nubėgau pas kaimynę, apsirengiau jos rūbais. Ir aš atsimenu, jau ten pasakė, kur susitinkam, aš einu, ten prie pašto buvo toks soliukas. Ir jau Darius ten prie pašto sėdė. Ir kokie, nežinau, per kokius 15, nežinau, per 20 metrų toksai adekolono kvapas, žinai, tiek prisikvėpinęs, kad ten toksai bangom. Aš gal pirmą kartą tada pasikvėpinau. Bet jaučiau iš tolo, kad tai supratau, kad tikrai manęs laukia. Jo. Nerealiai. Ir tada vaikščiom, ar ne, visą mūsų tą miestelį kelis kartus apėjom, tada prie namų ten palydėjo ir nuskabė mano visus medžio lapus, žinai, kažkaip gal jaudinuosi kalbėdamas, kad ten, žinai, taip traukė. Bet aš atsimenu, kad buvo labai smagu praleisti laiką, ta prasme, kad labai daug juokėmės,
Nes man buvo labai svarbu, kad su žmogum būtų smagu būti. Taip. Tiesiog gal aš pagal būdą, aš ir draugės tokias rinkdavusi, su kuriuom būtų fan. Nu kažką smagaus nuveikti. Tai va, Darius buvo tas žmogus, kuris laiką mokėdavo mane prajuokinti, tiesiog atsipalaiduoti, kažką vat, paveikti. Jo, tai susipažinimas tai toks ir buvo. O jau einant toliau, tą bendravimo kelionę mes ilgai bendravom kaip netikintis po to. Jo, mes 7 metus draugavom iš tikrųjų. Ir tada Labai jau, priešingai negu jūs. tada jau nusprendėm susituokti, jau esant čia Anglijoje. Jo, aš pirmą įtikėjau, aš pirmą Kristų pažinau prieš pat išvažiuojant į Angliją. Ir aišku, nuo tada jau aš ten pasakojau jam apie Dievą. Aš bažnyčiai jokia dar nebuvau vaikščiojus, niekada, bet į tą patyrimą. Ir atsimenu, Darius, kaip dabar atsimenu, dar Lietuvoje buvom, dar nebuvom išvažiavę, nes paskui po 4 mėnesių atgimimo mano išvažiavam į Angliją. Ir jisai sako, please, prašau, tik nepasakok mano draugams, tik neik į kažkokį crazy bažnyčią, ta prasme, jis manęs prašė, nes kitokiu atveju negalėsime būti kartu. Ir jis labai bijojo, kad labai kvailai atrodys prieš visus mūsų draugus, bet Dievas taip sudėliojo, kad mes išvažiavom greitai ir man neteko, aš nespėjau susirasti jokios bažnyčios, pirma bažnyčia buvo čia jau Anglijoje. Bet nuo to laiko aš ten visaip jam ir knygutės duodavau ir jis meldėsi su manimi kelis kartus atgailos maldą. Bet ten, bet atgimė per mūsų vestuves. Širdies virsmas, atsivertimas toksai. Jo. Prieš tai toksai atrodo. Jo. Jis nesipriešydavo, jis nesiginčydavo, jis pritardavo, bet toksai, žinai, kaip tu nei pirmyn, nei atgal, tu toksai kaip ir pritari, bet neatveri širdies. Tai vat, visas ta kelionė ir buvo. Ir atsimenu, kai jau nusprendėm tuoktis, man ir buvo, ta prasme, žinau, kad su netikinčiu žmogum tikrai nesutikčiau gyventi. Bet širdį buvo ant tiek ramybė, Dievas tiek liudijo, visais būdais, kad toksai man drąsiai buvo dėti tą žingsnį, žinai, jis kaip ir pritarantis, nebuvo bet aš žinau, kad širdies tame dar nėra ir vis dėlto atgimime turi dalyvauti širdis, ne tik tai protas. Tai va, ir Darius atidavė savo širdį Dievui per mūsų vestuves. Tai per vestuves ir vyrai, ir brolį gavau. Vasavūdas. Tuokėmės 2 bažnyčiose. Tu apie mane, Vasavidas. Davai apie mane. Vilma sako, pradėjo lankyti bažnyčią. Čia jau Anglijoje mums atvažiavus kaip vietinė kažkokia susiras prie namų, ten susirado, pradėjo lankyti ir mane tenai pasikvietė. Bet jis visada dirbo, kaip tu, Roberta, tai tik tai pavyko į naktinę maldą. Į naktinę maldą, žinai, kur kalbom, meldžiasi, ten vaikšto, ten šaukia ir ten meldžiasi. Ir aš toks buvo užkėdės pasiėmęs. Patyrimas jo. Tai va. Tai va, ir kai nusprendėm tuoktis, Darius sako, aš neįsiu savo tavo, aš normalus katalikas, kur niekada gyvenime net į bažnyčią nenueina. Sakau, čia, žinai, kaip, normalus žmogus, žinai, yra bažnyčia ten, aš į tą vietą ten, žinai, tikrai, žinai, ten, viskas svetima, kažkaip keista ir sakau, aš ten, tai tikrai, no chance, tikrai ne. Tai va, tai tada abu susitarėm. Padarėm va tą, kaip ir šiandien kalbėsim, toliau konfliktų, nesmurtinį turėjom sprendimą, nes tu pasakei, kad tu nesituoksi. Tu nenori. Tada sakau, aš sakau, o aš tada neįsiu į tavo, jis sako, jis neįsiu į mano. Tai mes tada abu susėdom, gal, tai gerai, sako, aš eisiu dėl tavęs į tavo, nors ten net ne jo, jis tiesiog. O tada jis sako, gerai, tada aš dėl tavęs nueisiu į tavo. Tai mes 2 kartus susitakėm. Mes labai susitojom. Ir va, tai va, ir jis tenais, toj bažnyčiai, į kurią nenorėjo eiti, ten tai buvo paruošta, ten tikrai Dievas tai buvo viską paruošęs, ten aš pati buvau net nustebus, ten smirdaina mums sukūrė dovanas, ten dovanoja, ten maldos tokia, tas
tokia buvo prisotinta visa atmosfera Dievo dvasios, kad atrodo ten akmeninis galėjo, žinai, ir atsimenu. Jo, tos visos sienos atrodo, žinai, va tos traukėsi, griūt pradėjo, žinai, viskas ir tas tiesiog širdis, Dievas palėtė širdį. Aš net veidą Dariaus mačiau, nes mus ten pradžiojo tokį kambariuką prieš, ir išvedė pirmą ten. Atsivėriau Darių, tiesiog. po to mane, ten visa tokia buvo paruošta. Ten, ir aš atsimenu, sėdint tam kambariuką ir jis tas pradžiojo tokiu metaliniu veidu, žinau, tipo, aš pakentėsiu čia dėl tavęs. Žinai, ir taip akyse man pradėjo veidas, keista, kaip tirpt pradėjo, maitėjais kažkas čia vyksta. Tikrai nesitikėjau, kad tą dieną jo taip širdis atsivers, bet jisai va tada visų tų ceremonijos pabaigoje, jis pasakė kalbą padėkos ir pastorius paklausė, sako, can we call you a brother? Ta prasme, ar galime tave broliu dabar vadinti? Ir Darius sako, taip. Ir atsimenu, kitą dieną aš būčiau bažnyčiai neėjus, nes šiaip niekada sekmadienį nepraleisdavau, čia buvo šeštadienis, sekmadienį planavau neiti. Atsimenu, Darius atsikėlė, ten pas mus svečiai miegojo, dar ten, tai ką jūs čia miegat, pavėluosim į bažnyčią, kelkitės greičiau. Ir jis nuo tos dienos niekada nepraleido. Uoliai iki dabar juda. Tai mūsų istorija va taip va susisuka. Tai va, kiek metų jūs esate jau santuokoj? Dabar bus 16. Dabar 16. 16. tuoj. Tai va. O mūsų vasara bus 30. Wow. Jo, iš to. Tai va, tai reiškia, konfliktinių situacijų tikrai turėjot, kaip ir mes turėjom. Ir gal tada ir prieisim, va čia, gal, žinai, prieš kalbant apie tas tokias tikras mūsų tas konfliktinės situacijas ir kaip mes sprendžiam arba turėtumėm spręsti, gal pirmiausia pagrįžkim, nes aš tikrai tikiu, kad mūsų matyti vaizdai, patirti vaikystėje kažkokie situacijos sprendimai matyti labai stipriai įtakoja, nori, nenori, mūsų šiandien dienos ir reakcijas ir išvadas. Tai vat, jūs tai, Roberta, ta prasme, ir mes tada gal irgi pasidalinsim, kaip jūs savo tėvus matėt sprendžiant konfliktinės situacijas. Tiesiog jūs tai, kaip... Gal kas labiausiai ten užstrigė, nes ten visko būta yra, bet dažniausiai toks pakeltas tonas būdavo, toks jausdavai agresiją, tokią agresyvumą jausdavai. Ten, jeigu mama ten norėdavo kažką ten aiškinti su tėčiu, tai dažniausiai jo būdavo, kad tėtis pakelia ten jau taip gana stipriai toną. Negalėčiau pasakyti, kad va dabar, kad kažkaip ten ramiai kažkas ten būdavo išspręsta. Tai va šitai būdavo, dažniausiai būdavo su kažkuo nesutinkama iki galo tiesiog ir aš nežinau, negalėčiau pasakyti, kad būtų eita į kažkokį ten kompromisą. Tai daugiau būdavo toksai mano čia arba čia mano nuomonė, arba ten tiesiog ten, kaip toks gana konfliktinė šiaip o mano, tai gal dėl to ar konfliktinė, kad ten tas pakeltas tonas tenais labai stiprus būdavo. Tai jo, aš kaip vaikas va tokius dalykus prisimindavau ir po to prisimindavau tokią tylą, nekalbėjimą, taip pat, tarsi, kad ten mes gyvenom taip, nelabai pasiturinčiai ir būdavo vienas tos kaip kambarys ir būdavo tyla tarp jų abiejų, tarp tėčio ir mamos. Tai aš ten suprantu, iš didelio ten nusivylimų, ten tokių kaip lūkesčių nepateisintų, bet jo, būdavo tada tie tokie nekalbadieniai, tokie tyla, tai šiandien mašinai dar kalbėjom važiuodami, aš galvoju, kad tai nebūdavo manipulacija tyla, bet tai būdavo nusivylimo tyla. Jo, nes mama ten būdavo labai ten stipriai įskaudinta ten tėčio ir tiesiog nuspręsdavo šitaip konfliktas baigdavos arba šitaip problemą įspręsdavo, tiesiog nekalbėdama. Tokie dalykai užstrigė man, bet aš prisimenu, kad pakeltas tonas, toksai garsiai. Daugiau iš tėtės, ar ne? Iš tėtės, jo, daugiau šitaip. O iš mamos gal būdavo po to toksai tarsi užsidarimas ir tokia tyla. O Roberta? Tai mano tėvai įsiskyrė, kai buvo man 5 metai. Tai aš neatsimenu niekada jų kažkaip gražiai kartu. Gal tik nuotraukose yra, kad sėdi ir šypsosi.
Tai atsimenu, kad tėtis jis toks būdavo daugiau vengėjas, o mama labai puldavo ant jo visada. Nu, tai aišku, šaukdavo. Sakyčiau, gal isteriškas tas visas. Ir jokių ten sprendimų nebuvo, visada būdavo konfliktas ir jokių sprendimų. Tiesiog apšūkė apriki vienas kitą, tėtis tyli, mamai kaip liaudiškai sakant, isterikuoja ir viskas. O paskui kaip ten jie, tikiu, kad ir nesusitaikydavo turbūt, tai paskui įsiskyrė. Ir tėtis, man atrodo, jis ieškojo tos tokios ramybės, jis nenorėjo to viso tokio nuolatinios įtampos ir agresijos ir jisai ieškojo, kur jisai ten ieškojo ten. O mamai buvo sunku, nes jinai buvo viena toliau visą laiką ir jokio sprendimo nebūdavo, tiesiog mes būdom apšūkiamos ir viskas su sese. Tai tas toks isteriškumas gal, išmokau to elgesio šiek tiek, manau, to, jeigu kažkas man nepatinka, tai visi apriekiami yra. Atpažino, tai prasme, kad vis dėlto kažkiek ir jis įtakojo ir natūraliai, ta prasme, atsidūręs konfliktinės situacijos. Tai tu daugiau apriekio, kaip tu daugiau? Nu, man visą laiką yra sakoma, kad mano tonas pakeltas yra. Tai buvo pareikėt. Taip. Nors man taip netrodo. Nepareikė jisai, bet kaip vyras šiek tiek pakeičia toną, visi įsitempia. Visi, taip, tikrai tai tiesa. Nes atrodo, kad griežčiau aš jau iš karto atrodau ir man atrodo, būna, kad kartais pakeliu tą toną, bet, bet ne taip dažnai, kaip esu kaltinamas. Čia daugiau gal jau, kai vyksta tik tai mes du, tai kad tas tonas man tai nesvarbu, bet jeigu vaikai yra, tai jau aš iškart pabrėžiu tai, kad tonas kyla. O ką tu darai, kai Robertas tonas kyla? Aš šitose situacijose konfliktinėse galbūt pas manęs būna kažkaip įsijungia toksai priešprieša, toksai kaip man, aš nenoriu sutikti su tuo, bet aš nesu linkęs spręsti problemų ten ir dabar, kad čia ir dabar. Aš esu labiau ežiukas, toks, aš turiu pabūt ir jau po to viskas ten nusiramins. Ir čia aš kažkiek galbūt pastebiu savo mamos to tokio, reiškia, įsijungiu šiek tiek nutylu. Einu miegot, pavyzdžiui, arba einu į kitą kambarį ir kad pabūt ir irgi tą pastebiu, kad į susitaikymą neskubu labai greitai. Tai irgi, o Roberta gali labai greitai. Ir jinai nori, o aš pavyzdžiui, tuo metu, aš dabar nenoriu, aš turiu viską apmąstyti. Man nereikia, nei atsiprašau, nei atleidžiu, man dabar nereikia. Aš turiu susidėti viską savo galvoje, savo širdį, susistatyti ir tada jau mes galime kalbėti. Anksčiau būdavo labai dideli tie tarpai, o dabar ne, dabar jau toks, kaip praeina daug visokių ten kovų ir visokių dalykų. Tai supranti, kad kiekvienas mūsų kažkoks ten susibarimas ar dar kažką, tai čia laiko eikvojimas daugiau yra ir tai dabar jau toks galbūt mūsų lygis yra. Anksčiau būdavo labai lėtai. Ir labai svarbu žinot vienas kitą, kaip tu sakai, Vilma, susiklausyt. Tarkim, net kai mūsų sūnus sako, aš jau einu atsiprašyti tėčio dabar ir aš žinau, kad per greitai. Dabar jisai irgi jau žino, sakau, jis dar neready. Ir jisai žino, kad, gerai, sako, turbūt dar tėtis nepasiruošęs, dar neisiu. Bet man atrodo, tas laikas trumpėja labai pasjusta, nes anksčiau būdavo, dabar yra daug geriau, čia jo. Tai rekordas, pavyzdžiui, bet ten tik ten pirmi metai dar santuokai, tai rekordas yra 2 dienos. Tylos. Kalbėjimo. Ir čia, man tai čia crazy visiškai. Aš dabar galvoju, 2 dienos, jos, tavasme, visiškai nuodas tau pačiam. Tavasme, nes, šitaip, tokią nesąmonę daryti, tavasme. Čia toks susireikšminimas gaunasi. Visiškas susireikšminimas. Aš žinau vieną porą,
kur abiejų sprendimo būdas, mes čia kalbam, čia jie yra destruktyvus. Ta prasme, mes ir papasakojam, atsiveriam, parodom, kad čia nei vienas nėra tobulas, mes vis tiek visi iš kažkur ateinam, bet į kažkur einam, arba bent turėtum eiti ir atkreipdėmėsi. Tai žinau vieną porą, kur abiejų buvo tas destruktyvus sprendimas, va, tai bausti tyla, žinai, nekabadieniai tie vadina, abiejų. Tai pasakoja iš to. Tai kai vienas jau nori kalbėti, tada kitas, ta prasme, gaunasi, kad, ir žinai, nes per tas 2 dienas ar ten per dieną dar įvyko konfliktinių situacijų ir gavosi, kad taip ir nesusitikdavo. Supranti iš to, tai, tragedija. Jo, nes aš savo aplinkoje esu mačius, tarkim, mano močiutė turėjo 2 vyrą, jinai su juo gyveno kažkiek metų, jie gyveno vienam bute ir jie nebendravo iš vis. Tarsi jie buvo tipo neišsiskyrę, bet tik neturėjo kur eiti, abudu vienam bute ir jie gyveno atskirus gyvenimus vienoj erdvėj ir mes kai vaikai tai stebėjom. Ir tai čia siaubinga destrukcija, jie ten dar ir apsižodžiuodavo, tarsi vienas kito nekęsdami. Tai vat mes kai vaikai visi anūkai stebėjom tos santykius irgi. Tai, jo. Dariau, kaip tavo tėvai sprendė konfliktą? Mano tėvai, jie buvo tokie nešaukiantys, bet galbūt tėtis daugiau toks dominuojantis savo nuomonę ir taip, jeigu ten kažkas turi būti ten, bus taip ir viskas, toks kaip ignoravimas tos nuomonės, gal mamos, toks sakyčiau. Ir gal toksai tada tylus gaunasi toks kaip mama gal savį daugiau išgyvendavo taip tokį, o tėtis tiesiog darydavo, kaip ir kažkada jisai man yra pasakęs, sako, žinai, kai žmona sako ten kažką, va taip, ar tai sako, geriau sakyk, gerai, bet sako, padaryk taip, kaip reikia. Žiauriai labai dažna. Taip, kaip tu žinai. Tai sako, žinai, tai jis toks, žinai, nebuvo tokio kažkokio ten pastovaus ten konfliktinių, ten ginčių ar panašiai, bet tos būdavo tokių atvejų ir galbūt, kai tai vykdavo ir yra buvę ten, sakykime, kai ten mama ten apsiverkdavo, verkdavo ar ten kažką, nes ten tėtis kažkaip ar ten pasakydavo kažką, ne tai, kad šaukiant, bet kažkokiu gal pažeminančius kažkokius, ne tai, kad vadinant kažkaip, bet tiesiog ar ignoruojant ar kažką, tai tiesiog matydavau, kad tai, man tai tokia įtampa ir baimė atneždavo, kad, tėčio kaip ir jis toks, tvirtas ir toks, kaip ir man įtampa ir tokia baimė, kad, aš jo kažkaip, kaip vaikas jo bijodavau, jeigu ten, sakykime. Bet tėtis niekada nebuvo smurtaujantis taip fiziškai? Ne, jis labai geras tėtis, jo. Nebuvo gal tokio, kaip dabar mes su vaikais tuo metu ten, kad mes ten dabar vartomės, ten galinėjomės, ten tam lygiai jų. Tai toks daugiau buvo tas santykis, gal jau tai paliečiant truputį. Tai taip. O pas mus, kas garsiau rėkdavo, tas laimi. Pas mus nebuvo tų tokių silent treatmentų vadinamų, tų tylaus atsitraukimo. Buvo ir tėtis, ir mama garsus labai. Ir jeigu būdavo konfliktas, tai visi matė, ir kaimynai girdi, ir viskas girdi, nes rėkdavo visi iš visų plaučių, ta prasme, kiek gali. Ir būdavo labai labai baisu, iš tikrųjų. Ir iki dabar aš asmeniškai, mano viena iš pagrindinių maldų, vadink Dievui, visada buvo: Dieve, padėk man nešūkut, padėk man, nepradėti rėkti, padėk man. Nes aš mačiau, kai tai yra kaip taip žiauriai destruktyvu, bet būtent tą patį ir atkartoji, atrodo, ką matė, arba ką nuteisėjai, ir ko bijojai labiausiai. Tai pas mus, abu
abu būdavo tokia pat, jau ten po to ir vos neapsistumdydavo ir ten visko būdavo. Ir tarkim, mums kaip vaikams buvo labai, labai. Ir po to atsimenu, ir mes, ir tarp sesę vieną turiu, tai irgi tai būdavo, kad mes abi tokios garsios išaugam, kad jeigu yra kažkoks konfliktas, kažkas neaišku, tai garsiai pasakai, kad girdėtų. Ir tada supranti, kad jo, ir jeigu tavo žodis buvo paskutinis tame rėkime, tai tu laimėjai viskas. Konfliktas išspręstas, tiesiog palaužiai, įtikinai ir dabar jau važiuojam toliau, kur mes visi žinom, kad tai tikrai niekada neįsisprendė. Ir aš gal tada perskaitysiu keletą. Mes pas mus, aš žinai, pas mus dažniausiai taip ir šeimoje būdavo. Darius, jisai atsitraukdavo, ar ne, taip. Jo, aš linkęs užsisklęst savį ir toks atsitraukt. Ja. Ir tas gal toks tylus baudimas, kaip toksai, Žiauriai. kad ne, toksai žiauriai, ne? Žiauriai. Žiauriai. Žinok, man asmeniškai, jo, labai žiauriai, nes man tai būdavo, ir dabar tikrai net intervalai visiškai strumpė, iš vis dabar aš net nematau, kad jisai elgtųsi taip, tiesiog greitai, jau matau, aš suprantu, kaip ir tu sakai, kad dabar jam reikia nelieskio, tiesiog palikti ramybei, bet tai greitai jau jis įsisprendžia, nevaikšto ten pusę dienos dieną, kai būdavo kelias dienas, man tai būdavo žiauriausia, kas gali būti, jausdavausi kaip pasodinta į elektros kėdę ir nežinojau, ką daryti toliau, nes man paprašiau būtų, kad ir kaip baisiai beskamba, kad geriau pasakytų ten kažką, taip, įsiaiškinam ir važiuojam toliau. Nes aš pasakau ir aš žinau, jeigu pasakau, aš daugiau manį nieko nelieka. Ir aišku, pasakai per daug, ir aišku, pasakai be ryšio, ne taip. Ir faktas, kad sužeidė ir neturi tai būti, bet man, pavyzdžiui, tas stilius, jis mane labai labai stipriai žeidė. Ir aš atsimenu tada, kai dar bandydavau, ten tais mano būdais suprantamais, tai kalbam, tai sakyk kažką. Dar pablogindavau, atsimenu, pasisodindavau, Dariau, einam pasikalbėti, žinai. Tada matydavau, jis dar labiau atsitraukdavo, kaip kažkada buvo, sako, taip kaip pasakydavo, einam pasikalbėti, tai kaip pas direktorę į mokyklą, žinai, ant kilimėlio, žinai, tai dar labiau, žinai, kažkoks. O man aš kuo daugiau bandydavau ir nesigaudavo, tada dar didesnė neviltis. Panika, tada jau kažką nerandi to sprendimo, tada vos neskirybos galvoju ir tada, nes aš negaliu taip nueit miegot. Aš negaliu taip nueit miegot, jeigu mes neįsisprendėm iki galo, mane tiesiog išmuždavo iš. Tai mes taip lygiai kaip aš išmokau, aš šūkaudavau. O tai Dariau, kaip ir jisai sako, jeigu, žinai, ir aš kategoriškai, aš labai toksai būdo tokio, ta prasme, aš savo nuomonę reiškiu drąsiai ir jeigu aš jo tokio turiu, aš neslepiu jos. Ir Dariui tai buvo tikrai smurtas ir kaip suprantu, ypač jeigu ir tėtis būdavo tokios kategoriškos. Ir gaudasi tas toksai, žinai, kad nenorėdami, bet niekada neišspręsdavom konflikto, bet dar labiau žeisdavom. Dar labiau žeisdavom vienas kitą. Ir aš tiesiog gal perskaitysiu, sakau, kokie ten dar kitokie, nes ne visus pavardijom tos neteisingus konflikto sprendimus, tos smurtinius, nes čia visi smurtiniai, ką mes pasakėm, visi. Tai tas nekalbėjimas, pamokslavimas, esi kada nors pamokslavus? Taip, žinoma. Žinot, Ne bažnyčia, bet vyrai. Tikrai taip. O žinot, kad aš esu pripamokslaus, tikrai. Jis Darius sakydavo, ačiū šventoji dvasia, ačiū. Tai mes kaip pamokslus pasitikrinam, ar geras pamokslas yra, tu pamokslauji savo vyrui arba žmonai. Ir jeigu pritarė, reiškia, galim ir tada užsirašyti už šitą pamokslą. Jo, būtent. O būtent moteriams, kaip sako, kalbat, kad neleidžia moteriai vyro mokyti. Čia kalba ne bažnyčios, čia kalba šeimos kontekste. Nes vyrui, kas yra svarbiausia, ta prasme, tavo akise kaip moters žavėjimasis, o tas pamokslavimas jam parodo, kad jo, kvailys aš, jo,
ir tavo akise aš kvailys nieko nesuprantu. Ta prasme, tai eina visiškai prieš Dievo sutvarkymą. Visiškai. Ir tai žaidžia, kad ir atrodo tiesą tu gali sakyti, nebūtinai tu netiesą sakai, bet tiesiog neleistina. Bet ir iš vyro pusės, jeigu pamokslavimas, mokymas, toks, žinai, pastovus irgi, ne, bet ypač moterims, Bet žinok, kaip netgi sukūrimo visoj prasmėjai, pasižiūrėk, Adomas gi yra sukurtas iš dulkės, o ne žmona. Žmona yra iš šono, sukurta iš Adomo, iš šono. Ir sako, kad vyro pasąmoniai, tarsi jis to nejaučia, bet vyro pasąmoniai, kai tu jį kažkaip ten pavadini, arba tu ten jam pamokslauji, ar dar kažką, tai jisai pasąmonį žino, kad jisai yra iš dulkė, jisai iš nieko yra, ir tu jam tiesiog primini tai. Ir dėl to, aš galvoju, Biblijoje yra parašyta, labai įdomiai, ir kodėl mes labai dažnai prieštravom toje vietoje, kur sako, jų žmonas turit gerbti savo vyrą. Ten apie meilę nėra kalbos. Vyras turi mylėti savo žmoną, nes jinai yra paimta iš jo. Ir sako, niekasgi savęs nėra nekentęs, nes taigi, yra iš tavęs paimta, tu ją turi mylėti, nes tu ir save myli. O sako, žmona turi gerbti savo vyrą. Ir čia tas toksai suklaustuku, nes vyrą įskaudinti yra labai paprasta. Gali jisai netgi openly, taip atvirai, jis tau neparodys, kad jis yra skaudintas, bet viduj ten pasivyksta šachmatai visokie, čia taip atsitiko dėl to, kad čia taip ir dabar kaip, čia dabar toliau, tai dėl to, kad aš ten toks ir toks, galų gale grįžti. Ir labai lengva sudrapalint tą vyrą šitaip. Ir būtent ypač krikščionims moterims, kur mes, žinai, kaip dažną kartą sako, jisai jaunesnis Kristus, gaunasi kaip ir tu pirmesnį įtikėjai negu Justas ir aš pirmesnė negu Darius. Ir aš esu girdėjus tokių, žinai, bet jisai tik tai įtikėjęs nesenai, kas jam pasakys ir taip toliau, tai aš tai ir kalbu. Tai man tai rodo, ta prasme, nesvarbu, kiek tu įtikėjus, bet tu visiškai nebrandi. Nes jeigu tu iš tikrųjų pagal metus, žinai, brendai ir įtikėjus tiek metų ir subrendus, tu tikrai šitą tiesą suprasi, kad visai neišmintis pasisodinti vyrą ir konflikto metu pamokslauti, traukti, ta prasme, tas dvasinės tiesas, tokiu būdu bandant sumanipuliuoti, sukontroliuoti, padėti į vietą ir čia jau Dievo žodžiu, ne bet kuo. Tai tokiu būdu mes tiesiogiai, tikrai mes griaunam santykį lygioj vietoje iš tikrųjų. Ir nors atrodo gera, stengiamės daryti, bet iš tikrųjų taip niekam nepadės. Ir aš ne iš karto supratau tikrai, ne iš karto, kol vieną dieną, atsimenu, Darius labai taip pasakė man aiškiai. Iki to taip švelniai sakydavo, ačiū šventa dvasia, bet aš jau supratau. Ir taip susiutą suimdavo, gal dar juokėsi, jisai čia, koks išdidus, nieko nepriima. Supranti? Priimtų, taigi nebūtų pas mus taip santokoj. Ir vieną dieną, atsimenu, aš ten pamokslą kažkokį sakiau jam, atsimenu dabar, ir jisai sako, bet taip tyliai ramiai jisai, nes jis niekada nešūkoja. Užsičiauk, moterie. Pagarbiai taip. Jau, taip Prašau. pastatė. Prašau, jau negirdėjau, jau šitie du žodžiai, kai nuskambėjo. Jau nežinau po to, nes tiesiog ištiko šokas. Tiesiog, žinai, kaip šaltų vandeniu nupylė. Bet nuo tos dienos aš supratau. Kažkaip man ta teologinė tiesa priėjo kaip pat ne tik smegenų ir širdies, ir aš supratau, kad aš kažką tikrai netaip darau. Nors iš išorės tikrai skamba gerai ir aš čia dabar taip dėstau, kaip čia turėtų jisai daryti, kaip čia mes turėtum daryti, kaip jis čia turėtų elgtis, kaip jis čia įspręs ir kaip Dievo žodis sako. Tai pamokslavimas įsiaiškinam, kad netinka. Ir nepatarėm niekam taip spręsti. Kaltinimas arba puolimas, tai jau čia viskas aišku. Arogantiškas elgesys. Teko kam nors taip? Tu nesakai nieko, bet tiesiog. Visko turbūt teko. Jo, visko teko. Čia su išdidumu toks labai susijęs tas arogancija, ne? Jo, taip savo tiesa, savo tiesos laikymas ir toks, ką tu man pasakysi. Jo. Ir mane tai, tarkim, labai, kai Darius ir
tą vadinamą, tą tylę, tą bausmę duodavo. Aišku, aš labai ir pykdavau ant savęs, galvoju, aš tai dar prišnekėjau nesąmonių. Dabar jis atrodo žymiai teisesnis, supranti, nes jis tai neprišnekėjo. Tai dabar dėl to, kad aš prišnekėjau, jis dabar čia taip, jau žinai. Nes tie prišnekėjimai iš emocijos. Visiškai, visiškai ir ten. Mano taip patylėk. Ar kaip ten buvo? Tai toks labai argumentuotas prašymas. Gerai, čia įsiaiškinti. Tiesiog buvo nurodymas. Aiškus. Jo, bet ta prasme, tas būdavo, kad man dvigubai būdavo, aš ir dar prišnekėjau ir jis dabar jis taip laikosi oriai, žinai. Nu, kaip neprisidirbęs, nu, žinai. Ir neprisidirba toliau. Ir toliau neprisidirba. Ir tai vaikšto, ir aš galvoju, aš nesutinku, čia kažkas iš esmės ne taip. Bet ta prasme, tas tylus baudimas, man asmeniškai sakau, jisai buvo nesuprantamas, aš taip ir nemačiau. Ir aš tada jausdavausi dvigubai kalta. Ir tada kuo daugiau stengdavosi pataisyti, ar gražuoju, ar bloguoju, nes ne tik tai tam į pokalbis kviesdavau tuos, kaip aš suprasdavau, bet aš stengdavausi ir kažką gerą daryti ir jis vis tiek, tai prasme, tu jauti tą šaltį, jauti tą atstumą ir jauti, kad dar baudžia. Ir man tai pratrūkdavo, kai kada jau kokią antrą dieną jau tai pratrūkdavo, galvodavau, kokius daiktus. Tas neprisidirbęs, matai, atrodo toks teisesnis, bet tas kvapas, žinai, jis šaškas namuose. Netinkamas, jisai, žinai, toks nešiojasi, tu, žinai, pats. Bet ir abi pusės, ne? Abi pusės blogai jaučiasi. Taip. Aš žinot kitų, nes gal ir tau lygiai taip pat būdavo, kaip man, tu tyli, ne? Ir tu nežinai, kada pradėti. Toks atrodo, lyg tai aš čia neturėčiau pradėti. Nes tu tarsi teisus, esi šitoje vietoje. Kodėl aš turėčiau pradėti? Bet tuo pat metu tu supranti, kad nėra taip gerai, bet taip pat vėl tu nenori pradėti, nes tada atrodys, kad tu pralaimėjai. Man, nežinau, man gal taip viduj tokie dalykai vykdavo ir aš nežinodavau, kada jau yra tavo proga, kada jau galim ten pradėti šnekėti. Ir, pavyzdžiui, man būdavo tas toksai momentas, aš laukdavau, kada jinai ateis į kambarį. Ir, pavyzdžiui, bet būdavo ten labai taip juokingai. Būdavo, pavyzdžiui, jeigu jinai man pasakydavo ten kažkaip ten, tai ten pasikalbam ir man būdavo, ne. Tarsi, čia ne toks priėjimas turėtų būti. Tarsi, įsivaizduoja savo mintise, taip pat galvoju, bet čia kvaila visiškai, tarsi, čia waste of time. Bet Dievo žodis sako jau, kad skubiai atleistum ir lėtai supyktum. Ir aš tada... Čia pamokslavimas jau čia. Jo, aš atsimenu, primindavau šitą eilutę. Labai dažnai. Čia jau pamokslavimas. Bet kai dabar primenu, man atrodo, tu visai sutinki su tuo, kad tai yra tiesa. Tai nes man, jeigu dažniausiai, jeigu pas mane ateini su Dievo žodžiu, pas manęs būna, negali kovoti. Aš negaliu. Nes ašgi žodžio mokytojas esu. Tai man, jeigu pasakai su žodžiu, aišku, kvailai nenaudoji tu jo, bet šitokiose vietose, jeigu tu man primeni raštą, tai tada galbūt aš ten 5 minutėm dar patylėsiu, bet aš jau viduj, aš galvoju tą rašto vietą ir aš galvoju, kaip čia dabar taip su Dievu galėčiau tylėti biškį dar ilgiau gal, bet tu supranti, kad jau viskas, jau ta rašto vieta, jau tave ten dega kaulose. Jo, bet vis tiek nepatinka, kaip žmona pamokslavo tau. Man jinai kartais labai gerai pamokslavo, kartais vertamen, kartais nelabai. Aš tai kažkaip vengiu dabar jau, kažkaip užsičiaupiau. Jo. Tai arogantiškas elgesys, grasinantys gestai. Roberta taip daro. Aš tai negrasinu. Bet mes labai juokaujam, tai čia iš juoko forma tokia. Aš galiu parodyti, kaip tu. Nereikia, nerodyk. Aš parodysiu vis tiek. Su pirštu, ne? Ne, su pirštas, tai čia dar nieko. Jinai taip pat, pavyzdžiui, iš veido, taip pat, tu matai, veidas taip pasikeitė, ir tada taip daro. Iš alkūnės, bet va šitaip va. Iš viršaus iš alkūnės va šitaip. Neatsimenu tokio. Ir aš taip visą laiką... Dar sugebėtum jį? Aš nežinau, kurią vietą savo. Būna biškit per kuprą padaužau. Tai būna... Per kuprą gaudą. Bet čia toks iš tokios
Čia jau joko forma vis tiek. Bet iš nežinau. alkūnės Čia iš skauda, tokios- iš kumščio ne taip stipriai. Ne iš kieto širdies, čia iš, kieta alkūnė, bet iš minkštos dar širdies. Jo, ne, čia Jo. nėra tas Jo. agresyvumas, kurio aš bėgčiau, smurtinis. įsigaščiau labai. Jo, jo, jo. Ta alkūnė tik tai labai taip... Bet tas gestas toks grėsmingai netinkamas, atrodo. tikrai netinka. Draugai mūsų kažkiek sakė, jau žmona, kur ateina ir taip su pirštu į veidą. Kaip mama. Jau tada jau. Šitą, tada įžeidimai, kritika, sarkazmas. Čia tokie žiaurūs. Paprastai gal tie, kurie žmonės tą silent, tą tylų atsitraukimą, paprastai, kai jau jie yra toj baudimo stadijoje, tai tarkim, jeigu vis tiek kalba, vis tiek nes yra ir vaikai, ir buitis, ir kažką reikia dar sakyti, tai paprastai ir būdavo toksai daugiau iš tokio tono ir su sarkazmu kažkokio, Piktu sarkazmu. pastebėjimai kažkokie sukritikavimai, toks tada jo daug būna. Tada dar labiau pasimeti, tada dar nauji konfliktai užsimesga. Ir kažką Tai aš apie tą sarkazmą žinau, kad visi labai labai sako, kad tai yra blogis, bet tarkim, pas mus yra taip, mums labai abiems patinka sarkazmas ir mes jį naudojam geroj formoj, tokioj juoko, tokioj ir saviironijos formoj, ir kitam tą ironiją tokią truputėlį. Ir tiesiog būna taip juokinga, tai aš galvoju, man be to, tai kažkaip liūdna būtų labai gyventi. Ne, tai čia jūs einat iš to, iš savęs, kai tu gali iš savęs pasijuokti. Tai čia jau yra laisvas žmogus, kuris ne kitą pašiepi iš to daugiau, bet tu toksai, tu gali juoktis iš savęs, tai reiškia laisvas, tai čia kas kita. Tai nėra pikta, tai Nėra pikta, jo, va, būtent. nėra su intencija įskaudinti. Įskaudinti, jo. Tai ne. Bet tas toks, mes tokie, žinai, jo, ir tave, žinai, ir tu mane, žinai, ir mes jau priimam tai, ta prasme, tada jo, kitaip, jo. Pavyzdžių visokių juokingų turim, bet... Ne, tai gali pasidalinti. Žinau. Tada skundimasis, neigimas. Neigimas, irgi toksai būna, kad tu taip, žinai, nieko ir garsiai nesakai, bet toksai bėgi nuo tos situacijos, nenori liesti. O neigimas čia gal netgi toksai gali, angliškai tai žodis labai, bet čia galbūt kitas, gaslighting, kur tu perkreipi visą, tau sako kažką tai, su konkrečiu kažkokiu tai atveju, tau net pavyzdį sako, o tu perkreipi viską išvirkščiai ir tas žmogus lieka kaltas jisai. Čia yra menas. Čia menas. Bet aš manau, kad mes jį visi naudojame. Mes daugiau mažiau, man atrodo, visi gal nebūtų tokia ten didžiulė ta forma, jau ten tokia akivaizdžia, bet iš tos pozicijos gal, kad vis tiek tu paprastai dažniausiai nesijauti, kad, nematai kažkokį blind spot ar ten kažkoks, ko tu nepastebi ir tu iš tos pozicijos veiki taip kaip, kas čia, žinai, kaip teisus. Ir tada turbūt automatiškai nusuki, kad čia iš tikrųjų turbūt tavo. Problemas. Ir vėl tavo problemas. Tik įpuoliau čia į tavo problemas. Ir dar nes dėl to ir dėl to ir to, ir dėl to ir tu į mane, taip ir aš dėl to taip elgiuosi, nes... Bet turbūt šeimose būna, kad vienas daugiau tų problemų turi negu kitas, aš galvoju. Greičiausiai jisai. Nes aš, pavyzdžiui, tikrai daugiau turiu problemų nei mano vyras. Tas, kuris galvoja, kad neturi, tai tas daugiau turi turbūt. Bet tikriausiai galima ir taip pasakyti, jo. Tas, kuris neturi jokių problemų, tikriausiai daugiau turi, negu tas, kuris... Ar neigimas čia? Čia jau neigimas. O čia nepasversi, nes čia matai, tie tokie rėksniai ir tie tokie, kur iš išorės, tai jie atrodo, kad labai, ir visko daug turi, bet jie viską ir parodo, va tiek ir tėra. O tie, kurie neigia, kurie daugiau į tą tylą pasitraukia, tai va ten, tada neaišku, ko ten yra. Ir ypač kaip per gyvenimą jau tu išmoksti per daug metų, tai ten labai daug kas gali būti susikaupę ir gali paskui susimaišyti taip, kad neatsirinkt. Po to va tokie dalykai kaip depresija, ta prasme, neaišku iš kur, jinai ir užspaudžia iš vidaus, nes ten tiek konfliktinių situacijų ir tiek vidinių analizavimų ir neaiškumų toj tamsoj, nes tu nieko neiškeli į viršų. Daug įtampos. Labai įtampos. Ir tada ir tas sarkazmas, ir baimės, ir kritika, ir negatyvumas, aš manau, tai yra labai labai pavojinga. Abu labai blogi, bet toksai
pirmas bent jau labai akivaizdus ir visi mato, žinai. Antras toks atrodo kaip ir kultūringas ir vos ne, bet iš tikrųjų nieko gero jo neigimas, išėjimas, nuslopinimas, išėjimas, žinai, vat prasidėjo konfliktas, tukščias įstojo vienas išėjo, žinai. Nuslopinimas, žinai, kad nieko čia tokio, ką tu čia keli vėjus, ta prasme, čia niekas čia nenutiko. Nėra tos problemos. Nėra čia iš vis. Tai čia gal ir yra tas gaslighting, tokia išraiška, viena iš tų. Jo, viena iš tų, ką tu čia vėl vėjus keli, vėl tau negerai ir negerai, žinai. Pamirškim, einam, pažaisim krepšinį. Žinai, kažką atrodytų. Jo, arba vengimas iš vis, vat, prieiti prie to, jauti, žinai, kad reikia apie tai kalbėti, nes tai kartuojas ir taip toliau. Ir toks, rytoj, pasimelsiu, praeis gal. Iš to, tada reikiamas, aišku, naudojamas žodžių kaip visada ir niekada. Naudoju tokį, aš dar kitas iki. Man būna dažnai. Taip. Bet tik tai bent jau suprantu, kad taip. Ir aš. Pyktis įniršis, iš pykčio, ta prasme, vat, bandymas įspręsti problemą pykčio metu. Tai kas bandėm, tai jau visi žinom. Pasyviai agresyvus elgesys. Vat, jo. O tai kaip tiek lietuviškas toks. Pasyviai agresyvus, jo. Žinai, tu kaip ir nereikia ir ne kažką, bet ta prasme, tai pasiimk šitą čia, nunešk nematai. Ta prasme, toksai turėtų būti įtampoje. Agresija yra, bet tu toksai... Šviesu, aš čia man prašau nejung dabar. Tu bilus, ar tu sąskaitas moki? Melavimas, ir paskutinis mušimas, smurtas jau čia akivaizdu, ir panieka, kada tiesiog jau pradedi. Aš sakyčiau, kada žmogus jau į tokią kritiką, tokią jau sarkazmą, panieką tokia, jau ypač kai perauga, toksai, aš tai vadinčiau užsibuvęs, jau toksai, žinai, gangrenuojantis viduje. Žrūgęs jau. Jo, konfliktas, pyktis, kuris jau toksai jau labai, jo, tai va, bet tada gal ir pabaigim kažkaip, kaip vat šiandien dienai, kurias, kaip spręst, va taip, kad būtų tai konstruktyvus, efektingas konflikto sprendimas, nesmurtinis. Čia smurtinių jau prisakėm daug. Ir visi suprantam, kad tai tikrai tokiais būdais nei kartą neišsprendėm konflikto, bet jį pablogindavom dar vis. Ir aišku, tada kaip yra, kai žmogus, kada santuokoj pora reiškiasi, jinai metai, antri, treti, žinai, susikaupus su tų pilna konfliktinių situacijų ir sprendimų, kurios nebuvo išspręstos, jos anksčiau ir vėliau išsiskiria tokios poros. Ta prasme, nebūtinai fiziškai, gal, žinai, nebūtinai pasirašo dokumentus kažkur, bet emociškai išsiskiria, nes per daug nuoskaudų, per daug sumaišties, per daug nevilties. Žinai, tas toksai, kai tu supranti, ir tada priešiškumas, atstumas, nuostata jau net, ta prasme, susiformuoja ir tas toksai jau tada jau, žinai, palikim kenketuvą, ten gyveni, aš ten gyvenu, stenkimės, kad nesuseitų keliai per daug. Ar kažkaip dar. Tai va, einant prie to tinkamo sprendimo, mes kai kartas ir savaitgalį šeimų turėjom nesenai tą temą, tai va, iš ten daug irgi tokių tiesų naujai pakilo, bet ir patys, va, ta prasme, kaip va dabar klausytojai patartumėt, ką patys ir praktikuojam, ir vienais ir kiti pabandom pasidalinti, reiškiasi kažkokią konfliktinę situaciją ir kaip, nuo ko pradėt, ta prasme, kaip prieiti. Gal vienas toksai svarbiausias gal momentas, aš taip pasakysiu, kad konfliktai tai yra labai normalus reiškinys. Be konfliktų nėra nei vienos santuokos, nes du skirtingi žmonės. Mes pilni viduje dar konfliktų, tai dar be kito žmogaus dalyvavimo užtenka konfliktų savyje, o kai du, tai iš tikrųjų bus konfliktinės situacijos ir nėra jos kažkoks blogis. Blogis, kai mes jas tiesiog neteisingai sprendžiam arba nesprendžiam, va ten blogis atsiranda. O konfliktinės situacijos sprendime, aš manau, kad svarbia, man kaip žmogų, man visą laiką tikslas labai svarbu, žinai. Tikslas koks čia mūsų yra. Tikslas turėtų būti išlaikyti gerą santykį arba jį dar pagerinti, vadink, suartėti,
Nes kai konfliktas yra, jis jau skiria mus, jis jau mus stumia vienas nuo kito, nes kažkokie neiškumai. Tai tikslas yra, kad mes galiausiai, spręsdami šitą konfliktą, išsprendę kažkaip tai tą konfliktą, kad mes suartėtumėm. Tai reiškia, tai darai ieškodamas kompromiso ir vienoje ir kitoje pusėje. Ta prasme, bet tikslą turi laikai, reiškia, mes tą dalyką turim išspręsti, kad mes būtumėm arti. Konfliktą sprendi ne dėl konflikto išsprendimo, bet, ta prasme, jis lemia kažką, neįspręstas kažką lemia ir įspręstas kažką lemia. Ir va tas įspręsta ir tas ir yra, aš noriu būti arti tavęs, aš noriu jausti tave, aš nenoriu, kad mes būtum priešiški, aš nenoriu, kad mes, žinai, jaustumėm kažkokias blogas emocijas vienas prieš, aš noriu, kad mes būtumėm arti. Tai va, sutinka mane, kad tas tikslas pagrindinis ir turėtų būti, žinai, kas ir yra Dievo tikslas, tiesiog visiems mums kaip žmonėms artėti prie Dievo ir vienas kito santykiuose. Tai va, tiesiog gal tada ir pasidalinkime tos, žinai, kelis momentus, ką svarbu žinot ir kaip praktikuot, kad padėti išspręsti konfliktą. Jo. Aš gal dar netgi pridėčiau, kad mes šiaip žmonės, kai pirmą kartą išgirstam tą žodį konfliktas, mes iš karto tai žiūrim iš neigiamos pusės. Ir mes į tai žiūrim iš neigiamos pusės dėl to, kad mes iš praeities matę konfliktus, matę, kaip neteisingai juos sprendžia ir mes tada jų pradedam kažkaip ir bijoti, ir vengti, ir bijom juos iškelt. Ir va, kaip tu sakai, turi būti kiekviename konflikte, kiekviename ten aiškinimasi, turi būti nustatytas išsprendimas. Va, kas bus čia išsprendimas, ko mes siekiam. Ir tai nebūtinai turi būti tiesa. Nes, ir kas, kad tu išsivardysi, kuris čia yra teisus. Koks skirtumas, bet tu įėjai į konfliktą, bet kokiu atveju, abu įėjo tą konfliktą ir nesvarbu, kad tu buvai teisus toje vietoje. Ir aš galvoju, kad čia turėtų būti gal labiau ta noras išlaikyti vedybinę draugystę. Tai prasme, kad mes esam vis dėlto draugai, mes klystam abu, net teisus būdami klystam abu. Bet mes vis tiek esam draugai, mes norim išlaikyti tą artimą draugystę, ne tik, kad mes čia esam susituokę ir čia jau kažkas tokio, bet kad mesgi kartu gyvenam, tai mes kartu ir mirsim, mes prisiekėm, kad taip darysim ir vat, tas siekis toks vat ir turėtų būti, ne kad įsiaiškint, čia tu teisus arba ten visiškai, koks skirtumas, kas šitoje vietoje yra teisus, kaip ten yra tas posakis, nesako, ar tu nori būti teisus ar laimingas. Tai jeigu nori būti teisus, tai tikrai nebūsi laimingas. Gal ne visada ten tai tinka, bet dažniausiai nebūsi laimingas, bet teisus. Būtent. Labai svarbą momentą čia paminėjai, aš tiesiog dar paantrinsiu, nes kai mes atsidurėm į toj konfliktiniai situacijai, paprastai taip yra, kad mes abu teisūs, nes tu ateini iš savo pusės, aš ateinu iš savo pusės ir tai yra normalu, kad mes ateinam aš iš savo tiesos, tu iš savo tiesos, bet esmė yra prieiti prie Dievo tiesos, kuri, ta prasme, prives ir atvers akis vienam ir kitam ir padės augti. Bet čia, ką tu sakai, turi būti ta situacija, kur tu nuolankiai, pagarbiai į kitą žmogų žiūri, norėdamas išgirsti, o ne tik tai pasakyti ir uždėti štampą. Taip ir viskas. Tai čia viena iš tokių kertinių pozicijų, pradedant vien tą konfliktą spręsti. Jo, ir po to galiu tada reikėtų įvardinti, kai tas pats konfliktas vis atsikartoja. Tai jau kai tas pats kažkoks tai dalykas vis atsikartoja, toks kažkoks kasdienis dalykas, kuris ten tave nervuoja ir ten jūs po to ten galbūt pradeda ten konfliktuoti kažkokią tai formą. Tai tada čia jau ir tada turėtų prasidėti tos derybos. Jau ne užmirštam tą tiesą, tas teisus ar kas neteisus, bet tai deramės. Eikim į kažkokį tai kompromisą, nes aš nežinau, gal tiesiog kažkaip man nepatiktų vadovauti nuolatos. Aš norėčiau, kad mes kartu tai darytumėm. Tai būtų visai toks, kaip, nežinau, netikra, kad aš ką pasakiau, dabar taip ir bus. Kažkaip nėra skonio draugystėje. Tikrai nėra. Visai. Ir tada tai gerai, tai deramės. Jeigu tau tai labai nepatinka, tai
pabandykim tada, susieskim, pasišnekėkim apie tai. Jo. Ir labai aiškiai, nu, gal mes čia jau ir pradedame, ne, taip, kad nu, labai aiškiai tu turi išsakyti savo jausmus. Vat, aš jaučiuosi šitaip ir šitaip. Ir, nu, jeigu tau neišeina gerbti tų jausmų, jau su tavim kažkas yra labai labai negerai. Jeigu tavo žmona, pavyzdžiui, arba vyras sako, nu, aš jaučiuosi ten vat, šitaip ir šitaip, kai šitaip atsitinka. O tu, vat, pavyzdžiui, ten šaltai tiesiog vat, negerbi tų jausmų, tai aš galvoju tenai. Arba toliau savo laikais. Ir savo toliau laikais, tai aš jau galvoju tenais jau nebe dviejų žmonių sprendimo būdas, bet jau reikėtų ir kitų pagalbos šitoje vietoje. Nereikia vengti ir kitų pagalbos. Ne, tikrai ne. Vienas iš tokių, kada vat, ir ta konfliktinė situacija, kad tu pats ateini, žinai, bet jeigu yra konfliktinė situacija, kaip ir sakau, ir tave liečia labai, tai nuo to ir pradedi, kad mane liečia. Nes dažniausiai, kai mes ateinam, pavyzdžiui, aš kaip būdavo, iš tikrųjų tai mane liečia, bet aš nepradėdavau nuo to, kad mane liečia ir čia yra mano problema, ta prasme, nes jinai mane liečia, man jinai problema, man sunku labai. Kai tu taip darai, man taip sunku, ta prasme, kad aš negaliu pakelti. Anksčiau aš būdavo, kad, ta prasme, tiesiai ateini ir tu kaltini iš karto, tu taip ir taip darai, žinai, tu negali taip daryti, tu visada taip darai, tu visada taip, žinai, ką tu čia iš viso darai, ta prasme, ir žmogus, kai kaltini, iš karto ginsis. Čia kaltini tu, kaltins tave, tiesiog ir tada gaunasi. Bet kada tu ateini iš tos vietos, palauk, aš suprantu, kad apie save aš dabar kalbėsiu. Tikslas yra, kad aš trokštu artumo. Šitas dalykas mus skiria, bent jau mane tai skiria. Aš noriu arba rėkti, arba slėptis, ar kažkaip vengti, žinai, mane tai žaidžia, aš to nesutalpinu ir taip toliau. Ir tai mus skiria jau. Tikslas yra, kad mes suartėtumėm, ne tik, kad tiesą įrodytumėm, žinai, kuris čia dabar teisnės, bet kad suartėtumėm. Tai reiškia, kaip tu sakai, nusiginkluojam, pasiruošę, žinai, išsakyti, būti pažeidžiamais ir pasitikim Dievu, kad kažkaip iškels dalykus ir ateini iš tos vietos, kad man skaudavo, kaip tu sakai, man tai yra problema, aš jaučiuosi, vat, kad tai tu darai, man taip būna ir aš jau nebegaliu to talpinti. Ar ne? Gal paskui mes paimsim ir po kokį konkretų pavyzdį, kad žmonės girdėtų, kaip bet tos pačius ir tada. O taip, pavyzdžiui, gal jeigu vienam labai ten svarbu tvarka, kur žinau, kad būna taip šeimose, ir atrodo, tiesiog tau yra tai svarbu, tu nepadarai to dirbtinai. Ir atrodo, man tai kartais net norėtųsi, kad man nebūtų svarbu, kai man atsibodo, kad jinai man svarbu. Bet yra tiesiog ir viskas, taip, va, kaip tu sakai, nu, man taip to kažkodėl reikia. Aš nežinau, kad gal man tada mintis geriau sudėlioja, geriau būtoje aplinkoje, kai ten viskas taip va, gerai. Ir kad Justas jisai, nu, jisai girdi dabar tai, nu, jam tai nesvarbu. Ir jisai to nemato, bet jisai žino, kad man, aš nežinau, ant kiek gal svarbu, dabar kažkiek jau gal keičiasi tas, nu, su amžium dalykai vyksta jo, bet tiek, kiek man tai ne, bet jisai tai atsižvelgia dabar į tai labai, kur anksčiau gal būdavo mažiau atsižvelgiama ir, vat, kaip sakai, aš ateinu kaltinti yra, kodėl jūs tokie, ten visi, ten 3 yra pas mane vyrai šeimoje. Ir tada pradeda šaukti, va, kaip pradedu ir kaltinti visus, ką jums nepatinka tvarka, kodėl jūs išmėtė ten. O dabar jau aš žinau, kad tai yra mano problema ir čia man tik tai trukdo. Ir aš neturėčiau šūkų to žmonių, tai yra smurtinis bendravimas tikrai. Ir tada aš jo žeminu visus ir, nu, taip, visą kitą. Ir vaikus, ir vyrą. O dabar yra taip, kad jie žino, kad man svarbu ir jie tai atsižvelgia. Gal ne mano standartais, bet aš tai matydama labai man taip gera, kad nu, jie supranta, kad man svarbu ir jie tai daro, tai mano širdis iškart suminkštėja toj vietoj, kad aš matau, kad nu, čia taip kaip meilė man rodo, aš taip pamatau. Būtent. Ir tada reiškiasi, kada mes ateinam su tuo savo poreikiu, va, kaip tu sakai, dėl tvarkos, tarkim, man tas, kai jūs va ten išsimieto, ta prasme, į kairę ir dešinę, nu man taip pikta, man nesinori namuose būt. Tiesiog kalbė apie save, kokie jausmai tavy sukyla, man atrodo, tada jūs negerbėt mano tvarkos, man atrodo, kas čia dar, ta prasme. Man užuomenas siunčia, pavyzdžiui, video kažkokį shortą atsiunčia.
kas vyksta mamos mintise. Galvoje, kai jinai eina per namus. Ir ten toksai šortas yra, kur, žodžiu, jinai ten vaikšto ir labai įgarsintas galvojimas yra. Ir jinai tenai... Čia dabar tą reikia paimti, toks visiškas chaosas ir aš klausau ir aš galvoju, čia yra psicho. Čia yra... Tasme, jeigu žmogus iš tikrųjų šitaip pat galvoja, tai jisai tuoj sprogs. Ir aš tada suprantu, bet man jinai atsiuntė šitą žinutę. Ir aš tada, supratau užuomeną. Tasme, ir tada mes vyrukai pasiskirstom, sakau, jokiais būdais negali palikti kriaukliai ten indų rytui. Nes, o Dieve, jeigu jinai atsibus pirma. Tai mes ten bandom. Taip tikrai galvoju. Tai mes ten bandom viską. Gėlyčių reikia nupirkti. Ir ten pabandom šitaip. Reiškia girdi. Pas mus atvirkščiai. Tarkim, aš esu taip kaip tu, jūs, tai man iš tikrųjų, aš tai nėra, kad netvarkinga, aš susitvarkau. Ir man taip atrodo. Bet man. Taip atrodo. Taip atrodo. O Darius daugiau, kaip Roberta, jam ta tokia... tvarka, kurios aš nesuprantu. Man atrodo, viskas tvarkinga. Aš susidėjau ten neišmėtyta, ten galiausiai, ten kokiam tam utility room ten visko yra, bet bent nesimato, nesimėto ten ant kelio. Ir man atrodo tvarkinga. O pavyzdžiui, Dariui, kas liečia tvarką, pas mus konfliktas dažnai, irgi. Aš negaliu funkcionuoti normaliai, jeigu man... Tai ne tik tai žmono, žinok. Jeigu dirbant iš namų, tai man... kad aš funkcionuočiau, aš negaliu perlipti, pereit, ten ant kažko atsisėst, kažką man turi būti funkcionuojanti aplinka. Būtent. Bet įmant ir prie tų to sprendimo, taip supranti, tu jūs tai girdi, kad Robertai tai svarbu, aš girdžiu, kad Dariui tai yra svarbu, bet dabar prieiti prie to kompromiso, žinai, kaip būtų, Roberta irgi turi keistis, nes tu gali taip visus užkontroliuoti ir uždominuoti. Ta prasme, tikrai tada nueiti iki saiko, kur visai, žinai, kur jau ten iki išprot. Ir kaip bebūtų, tada nebus vis tiek gerai. Žinai, tu vis tiek pastebėsi, susidėjai visas lėkštes, bet liko neišplauta gražiai kriauklė. Taip. Ten kažkur biški riebalų matosi. Ir viską problema ta pati. Ta prasme, tai irgi turi būti tos ribos iš abiejų pusių ryškėsi, nes kaip ir, pavyzdžiui, tą problemą dabar tu spręstum arba Darius, tu ateini, supranti, kad čia mane erzina. Ir tu atneši tą palaugais. Sėda mane labai tai erzina. Ir aš taip jaučiuosi, žinai, negaliu net funkcionuoti, kaip Darius sako. Ir ar galėtume, tai neturi būti, žinai, reikimas, nurodymas, įrodymas, žinai, bet ar galėtumėt, prašau, tai reiškia, mano poreikis toks yra, ar galėtumėt jūs atsakyti man šitą poreikį kažkaip, nes man tai labai labai svarbu, žinai. Ir tada ta kita pusė, jinai turi atsaką duoti, žinai, kur tos ribos, žinai, iki kur bus jau tas tikrai tau atsakytas poreikis, iki kur aš galiu, iki kur ne. Tarkim, kadangi mes abu su Darium dirbam, ir to užimtumo tikrai abiems užtenka, man nebūna, kad aš visą laiką sudėsiu indus, ta prasme, į kriauklę iš karto, ne į kriauklę, bet į indaplovę. Iš karto, to labiau, kai yra pas mus dar sūnus, 14 metų, jisai namuose mokomas, homeschooled, ir jisai labai gamintis mėgsta, ir jisai labai skaniai pasigamina, bet po gamybos, reiškiasi, maždaug reikia kaip koks atominis karas, žinai, vykęs ten viską, žinai, jis irgi stengiasi, tvarkosi. Tai reiškia, pagal mano supratimą, tai jis jau beveik susitvarkė, pagal Darius visai ne. Žinai, bet toksai, tu supranti, kad toj vietoj daug dar dalykų vyksta ir turėtų būti abi pusės, išgirstos ir padarytas tas tam tikras kompromisas. Reiškia, taip, aš girdžiu, kad tas indai neturi lėkti. Pas mus ir dukra dar tokia, dar suaugus, bet dar su mumis gyvena, pas jie irgi indai. Jeigu palikti, tai Darius tai labai tyliai, taip mandagiai, žinai, Java taip pastato visus į vietą, viskas, man gana. Reiškia, turit taip daryti, žinai. Tai tas turi būti pagarba ir tas susitarimas, bet ir pastangos. Aš stengiuosi, tarkim, kai tik tai to laiko turi, ta prasme, aš
darai ten, sudėlioji, bet ne visada taip gaunasi. Kitas iki būna man, pavyzdžiui, tokių dienų, kad aš neturiu kada pavalgyti. Jų būna tokio užimtumo, kad tos taip ateina viskas, kad tu net nežiūri, kas ten ar lėkštėje yra, ar nėra, tu žiūri, ką reikia padaryti. Ir va tada aš norėčiau, kad irgi būtų atsižvelgta ir nepavadinta, kad tu niekada nieko nedarai, nesudėjai, reiškiasi. Jo, ir netgi galbūt, pavyzdžiui, aš tai, kaip darau, aš sakau, Robertai, bet žinok, aš kiekvieną rytą, nesugebėsiu palikti šitaip, dėl to, kad aš, jų darbą noriu laiku atvažiuoti ir tarsi, kad, tu perspėjai, kad tu nepalieki, pavyzdžiui, va taip, naglai kiekvieną ten dieną, žinai, ir man tas pats, nes kažkas tai vis tiek sutvarkys. Tu jau nebe to mintijasi. Žinai, gal anksčiau aš nebūdavau to mintyje, bet taip atrodydavau gana naglai, bet tai aš dabar, pavyzdžiui, paaiškinu. Aš ne visada spėju, aš pastebiu, bet aš ne visada galiu, aš ne visada spėju. Tarsi, ir konfliktas toliau tęstusi, jeigu būtų, pavyzdžiui, pasakyta, tai va, reikia spėti. Jo, toliau tęstusi. Čia susitarimas yra. Tai va. Tas toksai tarpusavio. Jo. Kaip kompromisas, labiau gal susitarimas tarp. Jo. Darant kompromisą iš abiejų pusių, nes kada vyksta susitarimas, visą laiką bus kompromisas. Iš abiejų pusių. Iš tikrųjų, nes tobulai, va taip kaip įsivaizduojam, gyvenimą tikras su visais niuansais ir čia neišeis taip. Tai aš ir kaip pažadu tau, kad kažką padarysiu, tai aš turiu blaiviai mąstyti, žinant, ar tai tikrai bus įmanoma. Žinai, ar tai neperlipa mano galimybių ribų ir užtat tas toksai ir viena ir kita pusė turi būti pasiruošus tokiam kompromisus padaryti. Ir tada tokiu būdu jau tu laikaisi. Ir jeigu kažkada, tarkim, nepadarėjai, nespėjai, nepavyko, tai arba aš, pavyzdžiui, būna kitais iki jo nespėjau, bet žiūriu, Darius grįžti, tai greitai tada sumetu viską. Man tai netrukdo, aš ir kitą dieną galiu indus susidėti. Man nėra jokio chaoso, kai yra chaosas. Aš tam chaose randu, ką reikia ir man viena aš gyvenčiau taip, bet kadangi aš ne viena gyvenu, aš tada atkreipiu dėmesį, ten greitai kažką susimeti, sudedi. Arba jau tada, žinai, sakai, nespėjau šiandien ir toksai nesinori tada, žinai, iš kito matyti suraukto veido ar kažkaip, nes tu supranti, kad, tai nebuvo specialiai dabar, va, ėmiau ir sėdėjau visą dieną, žinai, kojas atmetus ir susidėk pats. Žinai, kada būna, jeigu, pavyzdžiui, pradeda tuos būdų problemą spręsti, kritikuodamas, priekaištaudamas ar visą kitą, tada norisi to pačiu atsakyti. Dėkis pats, žinai, įsiplaukia, jeigu nepatinka, žinai, kas, aišku, dar labiau pagilina konfliktą, bet tas ir gaunasi iš abiejų pusių, tas toksai turi būti ėjimas, mandagus, tiesiog, žinai. Bet tikslas, vėl, tam grįžtant prie tikslo, tai mes draugai esam. Daugiau nei draugai, bet taip pat ir draugai. Ir ar draugystė gali vykti tokiam, kur, žodžiu, aš pagal mane čia bus. Tai nėra laisvės, nėra meilės, nėra laisvės, reiškia, tu vergauji dar kažkur, kažkam. Ir tu gali pradėti vergauti savo vyrui arba savo žmonai. Taip. Ir čia tragedija, tokios santokos, ten nulis draugystės, kažkokia toksinė, kabutėse, taiki atmosfera, bet iš tikrųjų pilna ten raugo, be nenkokio ir nekalbam tik tai ir dėl to nesipykstam. Kaip nesipykstam? Pykstamės mes viduj, mes labai susipykę viduj, bet openly nėra to atvirai. Būna tokių dalykų, kad, pavyzdžiui, kažkas bijo, tarkim, bijo prarast. Tarkim, matai, konfliktinės situacijos, jos gerai, nes jos dažniausiai ir išryškina mūsų pačių širdies ir baimės, ir kažkokius neteisingus įsitikinimus, ir stabus parodo. Ta prasme, labai daug dalykų parodo ir Dievas nebijo konfliktinių situacijų, kad mes įeinam ir jos gali padėti net atpažinti, bet tik tai jas reikia įeiti teisingai iš to, kad čia mane kabina, man. Tarkim, kaip pavyzdys pas mus, labiausiai, kas mane žeisdavo ir žeidžia iki dabar, jeigu tai vyksta, bet tik tai labai daug kas jau pasikeitė ir manį. Pavyzdžiui, jeigu Darius, tarkim, kai mes esam kažkokioj ar dviese aplinkoj, kažkokio laiką turim kartu, ar tiesiog jau yra po darbo laikas.
žinai, ir yra naudojamas telefonas arba darbo, žinai, tarkim, dabar tai nėra, bet būdavo anksčiau, tarkim, kai dar nebuvo didieji mūsų vaikai maži, mes atsimenu, išeidavom pasivaikščiot kažkur ar į parką, Darius tuo metu, aišku, kompaniją turėjo, tai aš suprantu, kai tu turi nuosavą verslą, tu 24 valandas atsakingas už tai, tai suprantama, bet aš atsimenu, kad kai mes išeidavom ten pažaist kartu ar kažką ir paskambino, tada būtinai skambina kažką, žinai, kaip tyčia visiems reikia tavęs tuo metu. Ir jis atsiliepdavo, tai man toks jaus, mane kaip žaibas nutrenkdavo. Ta prasme, mano reakcija ant tiek būdavo, sakyčiau, neadekvati, nes po to pamačiau, kodėl. Faktas, kad tai nėra teisinga, jeigu iki dabar aš nepritariu tokiam, kad jeigu laikas yra kartu, jį turi branginti ir mes suprantam tos dalykus, bet aš sureaguodavau taip neadekvačiai, aš atsimenu, aš iškart užsikietindavau, užpykdavau, aš pakomentuodavau. Ir tada jau aš nenorėdavau irgi kalbėti, ta prasme, elgdavausi tada taip šaltai, aš jausdavausi taip įžeista, taip atmesta ir dar vaikų taip gaila, dar tipo ir vaikučiai nuskriaustinos, jie net nematė to, bet ir toksai, kol vieną dieną aš atsimenu, aš meldžiausi, Dieve, kodėl aš taip reaguoju, aš vieną kartą esu telefoną taip ištraukus iš rankų Dariaus, ir į kampą išmetus, negalvodama, kas bus, kainuos, nekainuos, bet realiai neadekvati jau, ta prasme, ne tai, kad bet aš sureaguodavau kažkaip labai visiškai jautriai. Ir atsimenu, ir Dievas man iškėlė tą sielo žaizdą. Sielo žaizdą, ta prasme, kada, tarkim, mano mama, tėtis tai, kadangi visą laiką gerdavo, kiek pamenu, žinai, o mama visą laiką dirbdavo ir aš labai o mano meilės kalba yra tiesiog dėmesys, buvimas kartu. Ir aš taip trokšdavau to mamos dėmesio. Ir kai jinai tai būdavo laisva nuo darbo valstybinio, jinai visą laiką dirbdavo namuose. Ir jinai visą laiką darbe. Ir aš atsidūriau toje pačioje situacijoje, kad mano vyras visada darbe. Reiškiasi, visą laiką telefone, kur vyksta darbas ir taip toliau. Ir tarkim, per tai, per tą tokią konfliktinę situaciją, Dievas, parodė, žinai, mano širdies žaizdą, kur aš turėjau ir atleist, ir paleist, ir pradėjau sveikti. Iki dabar, ar tai man erzina, ta prasme, jeigu kažkas panašaus įvyksta, taip erzina, bet jau bent nesinori telefonų mėtyti, ar taip kažkaip visai sureaguoti visiškai, tiesiog, kad tada tu supranti, kad jau tik tai šitą situaciją sprendžiam. O iki to buvo ne tik šita situacija, bet giliai sielo žaizda, kurios aš net pažinau, kad taip yra. Ta prasme, ir būtent per tą reikalą. Todėl, kad tie konfliktai, nėra baisu, jeigu juos einam tiesiog sąžiningai, atvirai, pasitikėdami Dievu ir laikydami tą tikslą priartėt. Mes turim būti arčiau, negu buvom vakar. Tai šitas konfliktas mums padės išsispręs, ką reikia tiek tau, tiek man. Ir, žinai, padarysim viską viens dėl kito, kad, žinai, būtumėm arčiau. Tai kai atsiduri ten daug, aš sakau, baimė, pavyzdžiui, bijau būti viena, bijau būti palikta, tarkim. Ir viskas, tu darysi visur kompromisus, dėl šventos ramybės. Kokios šventos ramybės? Ten nėra jokios ramybės, tu tiesiog savo kainą leidi, ta prasme, žmogui dominuot, jau bujoti ir ten visiškai gaunasi parazitavimas, tada kitam nepadedi, tu nebrėži jokių ribų, nekonfrontuoji, reiškia, tas kitas žmogus visiškai skleidžiasi kaip piktžolė, kur reiškia viskas apie mane ir man, ir tu darysi taip, jau ten po to demoniški dalykai prasideda už to. Tai ta prasme, tose konfliktinėse situacijose nereikia bijot Dievo šviesos tą vietą, kas mano širdį darosi, ką man primena šitas dabar vyro elgesys, žinai, ką man primena šitas žmonos elgesys, žinai, toksai, nes tuo metu ne tik tai, kad tu sąžiningai gražiai išspręsi, bet dar ir širdies žaizdas Dievas bus gabus sugydyti, žinai, ten, kur atleidžiant ir taip toliau. Tik noriu paantrinti, kad kai tu pasakai, kad atiduot Dievui, žinai, nes tarkim, kai tu šviesoj vaikštai, ne šventoji dvasia tau rodo, tai nėra, kad jeigu tu su Dievu, tau nieko nerodo, tau tikrai rodys, tarkim, ir dažniausiai, kur sunkiausia pamatyti, ką tu,
nes ką kiti, tai vis čia aš pamatysiu, Taip, blogai taip. daro. Ir tarkim, man irgi parodė, kad aš grįžtu namo ir čia yra smurtinis bendravimas ir visus, supranti, pradedu į vietą statyti. Okay. Ir aš galvoju, kad tai čia visai ne aš esu, čia nenormalu yra visai. Taip. Kodėl tas ten, kodėl. Ir tu pati, kaip sakai, nešiesi kaip vijurkas ir tu galvoji, čia nesveika. Taip. Tai nėra nesveika, tai yra. Su paltu viršuje, ten, pavyzdžiui, rankšluostį lanksto. Ir mes 3 bachuriukai, žinai, sėdim ir girdim ten, Kažką. sutriai. Nemanau, kad Žmonių taip iškamšos, kur tą rankšluostį ne ten padėjo. Nežodžiu, viskas trukdo, viskas ne vieta, ne tai, ką aš sudėjau. Ir tu galvoji. Vinciukas iš karto. Kaip čia viskas baigėsi. Ir Viskas gerai. Viskas Ir bus tu gerai. galvoji, tai kieno čia problema yra Jo, tada. Ar čia jų jo. problema, jiems gerai yra, jie gyvena savo Taip. ir nieks jiems netrukdo, bet aš Jo. ateinu ir Dievas tvarką daro. Aš dar būna, Jo. sakau, vaikai, eikit greitai viršų pažiūrėti, kas ten ne tai. Ten atrodo. O pats sėdžiu ir sakau, paskui ateikit man papasakokit. Ne, bet gal Jo, jo. ačiū Dievui truputėlį, kai ateina tas supratimas, nu tu pats pradedi stabdyti, netgi prieš namo eidamas gali sakyti, Dieve, padėk man nepakelt to Taip, va būtent. audros, tos žmonėsgi čia gyvena, man brangus ir čia Aš, neteisinga yra. aš pavyzdžiui, irgi užsihypinu. Nu, aš, pavyzdžiui, važiuoju iš darbo ir ten tos 10 minučių man iki namų. Aš meldžiuos kalbom. Ir aš sakau, šiandien bus geras vakaras, šiandien aš visus mylėsiu, šiandien aš visiems sakysiu taip. Ir įeinu į namus ir, pavyzdžiui, aš manau, kad tu kartais pastebi, kai aš būnu, įeinu į Kitaip namus. atrodai. Taip, nusiteikęs, taip. Nagi, kur tu Vinciu, išbučiuoju Vinciuką ten, Visus. ką darom, ten laužą užsidegam. Jo. Ten ar dar kažką. Nu, žodžiu, tas, bet tu Labai tikrai gera ir praktika. bet čia yra, Čia nu, čia yra žiauriai gerai. visas. Nusiteiki. Ir čia, Jo. nes, pavyzdžiui, gal kažkas sakys, čia fake. Visiškai čia ne No, fake. Aš no. dabar iš darbo turiu grįžti į kitą aplinką, kur taip pat laukia manęs gal kitokio pobūdžio darbas, nes Taip. dažnai vyrai, ne, tai būna, atidirba ten savo tą pinigų kalimą, o namie ten jau mano atostogos prasideda. Ir jau čia yra labai wrong, Tikrai blogai. nes nu, vyro darbas nesibaigia tavo darbo. Kaip ir visų tenai. kitų. Kaip ir Kaip ir visų visų kitų. kitų. ir moterų, Jo, jo, taip, Aš taip. galvojau, tu sakysi, grįždamas ten, o dabar bus geras vakaras, aš mylėsiu, aš sudėsiu visus rankšluosčius, viską padarysiu, šiandien bus geras vakaras, darysiu taip, sakysiu taip. Čia jau kito lygio. Kitas Čia lygis. man dar reikia tam dalyką. Jo. Jo. Juokauju, tu labai puikiai. Jo, augi bet šauniai. čia va ta nuostata, va ta yra labai labai svarbi. Nes kai pasikartosiu jau kelintą kartą, bet aš manau, kad šitą labai labai svarbu išlaikyti. Tikslas. Nu va dėl ko? Kam? Žinai, tie žmonės, va girdėjau tokių žmonių, va, žinai, kur už tiesą kovoja. Taip, aš esu Taip. tokia. Tu tokia. Taip. Jo. Reiškia, kovotojai už kieno tiesą? Tai būtent, kokia čia tiesa? Kokia tiesa? Savo. Čia yra Jo, savo tiesa. tikrai. Ir kaip tai Biblija vadina, ta Ne prasme? politinė tiesa, bet savo. Savo, svarbesnė negu politinė ir visa kita, čia svarbiausia tiesa, mano tiesa. Ta prasme, bet va tas supranti, kad tokie žmonės Čia paprastai, jeigu destruktyvu. visiškai jeigu jie neperslaužia, jie lieka vieni su savo tiesa. Ir jeigu pastebėjo, tokie eina visur, įrodinėdami savo tiesą ir gaunasi visur pasijaučia atmesti, nes supranta, todėl, kad palauk, čia yra taip, tai yra tiesos tame. Ir viskas okei su jie, bet tu supranti, kad kiti žmonės irgi ateina su savo tiesom. Ir galiausiai Dievas, kuris mato visų mūsų širdis, mūsų praeitis, mūsų sužeistumą, jisai vat įveda į tą tikrą tiesą, kuri išlaisvina visus ir suartina. Taip, ir aš negyvenu pagal tavo tiesą, Jo. bet mes gyvenam kartu. Taip, va. Ir ne pagal tavo tiesą mes gyvenam kartu, Taip. bet mes mokomės apskritai gyventi kartu, draugauti kartu, Va, būtent. eiti į priekį kažkaip kartu. Taip. Aš pagal tavo tiesą nesiruošiu gyventi. Taip. Aš vis tiek turiu savo kėdę. Jo. Ten, kur aš galiu padėti savo ten suglamžytus, žinai, ten džinsus Jo. numesti. Ten yra mano kėdė, prašau, Jo. jas nečiupinėti. Jo. Ten yra mano ir viskas. Ir aišku, jeigu svečiai kažkokie ateis, aš tikrai parodysiu pagarbą. Jo. Ant tos kėdės ten nieko nebus. Jo. Prasme, bet kol nėra grėsmės svečių, tol ten yra mano kėdė ir ten bus tie suglamžyti džinsai. Bet mes vis tiek kažkaip kartu
tą darysim kažkaip, aš tau kažkur kitur nusileisiu, galbūt ten, kur man nepatiks. Taip. Vėl, taigi santuoka yra auka, draugystė, jinai yra auka. Jėzus, kaip jisai gražiai pasakė Evangelijoje, nesako, nėra didesnės draugystės, nėra didesnės meilės, kaip už draugą numirt. Tai reiškia, yra momentai, kada tu turi mirt savo. Ir taip, pavyzdžiui, galbūt man nepatinka tvarkytis, bet aš turėsiu, yra tas momentas, kada aš tikrai turėsiu mirt savo ir sutvarkyti. Ten galbūt net ir pagal tavo tą standartą, bet tai nebus diktatūra šeimoje, nebus ta prasme, kad čia bus dabar taip ir ne kitaip. Taip nebus. Taip nebus, bet mes kartu kažkaip tai sugebėsim Jo, nes net gali atrodyti, man kartais baisu pasidaro, kad aš galvoju, jeigu nebūtų žmonių, tai gal mano namai būtų kaip muziejus. Ir aš tada galvoju, tai čia yra labai baisu. Nes kažkada kažkas pamokslavo, man atrodo, sako, tai jeigu yra viskas sutvarkyta, tai kaip kapinės tada. Sako, nes ten viskas labai sutvarkyta gražiai. Ir sako, o kur yra, žinai, ten viskas vyksta, kai vaikų dar, tai ten yra gyvenimas. Ir galvoju, taigi aš su tuo sutinku, žinai, tikrai pritariu. Ir galvoju, tai ačiū Dievui už to žmonės, vyrą, vaikus, nes jie man padeda, nes ten vyksta gyvenimas. O jeigu aš būčiau viena arba tiks, kai neturėjom vaikų, visai buvo mūsų namai kaip muziejus, man atrodo. Labai išauklėtas. Tai vaikai daugiau gal. Mažiau veiksmo. Ir aš netgi žinau, dar tokių pažįstamų turiu, kurios neturi vyro ir vaikų. Ir jų namai yra kaip muziejus. Ir aš galvoju, tai laisvę suteiktų tada santuoka vaikai, nes tu tada gyveni kažkokiam kitam pasauliu ir ten tikrai gali būti kapinės jo. Būtent. Čia tik tai apie tvarką kalbant, bet... Ir tai, kad ta kontrolė dar yra, kur viskas turi būti, kaip viskas turi būti, kaip, taip. Ne, tai, reikia numest kontrolę, tu visko savo gyvenime nesukontroliuosi. Netgi klyst, iš tikrųjų, kaip mes labai dažnai, pavyzdžiui, mes suklystam ir nuliūstam. Jo. Man patiko ten vienas kažkoks ten lyderystės mokytojas, jis sako, sometimes we win, sometimes we learn. We're not losing, we're learning. Tai jeigu mes kažkur ten, žinai, mes kaip mokinamės to, tai ir konfliktas, kaip žydų sinagogose, sako, kodėl taip yra loud. Dėl to, kad jie nesutinka vienas su kitu ir jie ten eina į diskusiją, eina į debatą, į kažkokį konfliktą, bet su ribom tas konfliktas. Ir jie sako, tai kaip tu gali kažko išmokti, jeigu nėra konflikto, jeigu nėra kažkokios priešpriešos. Tai tu net nežinotum, kad tu nemoki. Būtent. Čia yra normalus reiškinys. Tarkim, jeigu... Bet kalbant apie konfliktą, kas... ta mintis, kad konfliktas šeimoje yra, supratimas tas buvo bent jau mano, kad nebūtų konfliktų, nes kai nėra, niekam nereikia konfliktų, nes jeigu konfliktas, tai blogai. Bet iš tos kitos pusės žiūrint, kad konfliktas padeda mums santykius gerinti, kad tai yra, galima sakyti, kaip, gerai, nes padeda bręsti konfliktuose, nes jų realiai visada yra. Bet kalbant gerai, konfliktus, nesmurtinis konfliktų sprendimas, jeigu tema, tai kas yra konfliktas? Konfliktas yra, kai žmonių nuomonės, kai išsiskiria žmonių nuomonės, poreikiai, tikslas, vertybės ir kai ateina įtampa tarp to nesutikimo. Jeigu nėra įtampos, tai turbūt ten nėra konflikto. Bet tas, kai tai yra įtampa, įtampa tame nesutikime, ten yra konfliktas, nes gerai, sakykime, aš kartais žiūriu, kažkur mes ten prisėdam kavos ar kažkur užvalgyti su Vilma, žiūrim, žinot, kaip mes mėgstam krikščionis, žiūrėk, tėvas sėdi ir su telefonu, ir tas su telefonu, ir tas, nes, aišku, technologija yra tas jau dabar šiais laikais, kur tą dėmesį jisai ieško mūsų ir traukia, ir jisai iš mūsų atima tą visą dėmesį, ir jau, aišku, mes nesunkiai pasiduodam, bet kalbant apie tai, ir mes taip žinom,
žiūrėk, va, ir jie dviese buvo, ir vienas, ir kitas sėdė ir nieko nekalba. Ir kažką po to pasidėjo, žinai, ten tada kalbasi iš kažką. Gal dėl to, kad va, mūsų ta problema, mano, va, tas telefonas, sakykime, tai va, iš tos pusės ir vertinimas ir yra, kai mes sėdėm, va, žiūrėkit, kaip ten, va, visi, žiūrėkit, visi, va, ir sėdė, ir va, kokie jie iš tikrųjų. Bet kas įvardijo, kad ta problema, ir aš kartais, nu, va, iš tos pusės, tai yra problema, jeigu tai destruktyvų santykiams, bet aš kartais Vilmai sakau, bet žiūrėk, bet jie laimingi, nu, jie pasidėjo telefonus ir jie kalbasi ten, nu, o iš kur aš žinau, kad jie... Nežinau, ten vienas kitam. Kad jie... tai va, tai su ta mintim, tai va tas nesutarimas, kur nėra, jeigu ten nėra įtampos, tai gerai, perkelkim, pasakykim, gerai, telefonas, nu, mes žinom, kad čia demonas vos, ne, nu, telefonas gali būti. Gali atimti dėmesį. Ne, tas destruktyvų, bet, sakykim, jeigu kalbam apie indaplovę ir indus nesudėtus vienam, nu, tai irgi tas pats, ten tik mes nematom, žiūrėk, jie visi nesusideda ten tų indų, žiūrėk, kaip čia destruktyvu ir panašiai. Bet jeigu ten visiems gerai, nu, tai turbūt to kriaukliai, ten jie ateina, įsiplauna, kas pasideda ir pasidaro valgyti. Nu, tiesiog va, tas procesas yra. Nėra indaplovės kriaukliai, yra tam, kad sudėti purvinus indus ir išsiimi, kada reikia pasiimi kiekvienas ir visi happy. Tai reiškia, tai reiškia, jeigu nėra įtampos, nėra konflikto. Bet jau nesmurtinis konflikto sprendimas, tai yra kas, kai va, kad ta įtampa sprendžiame nesmurtu, o tada kas yra smurtas. Smurtas gali būti psichologinis, kaip mes žinom, gali būti ekonominis, fizinis, kai ten žodinis, ne, ir netgi dvasinis, kai mes ten galim panaudoti ir manipuliuoti davimi kokią. Arba ten biblinės tiesas, arba ten taip toliau ir panašiai. Tai va. Tai čia jau yra va, tas visi tie smurtiniai būdai, o nesmurtinis, kai tas ieškojimas to susitarimo ir kompromiso, aš taip va, matau. Bet aš asmeniškai matau, kad tai visada susiję su mano žaizdom, nes aš veikiu iš savo nesveikumo, noriu įrodyti savo tiesą, noriu pasakyti, kad taip ir taip turi būti, nes aš tai įsitikinęs, kad man taip yra svarbu ir taip turi būti. Ir man yra normalu susidėti į vietą dalykus, negu kažkas pasakytų, ne, man normalu nesusidėti. Nu, aš kažkaip va, tas vertinimas toks yra ten, nu, jeigu yra spinta, jinai skirta, kad sudėti drabužiams, ar ten panašiai. Tai va, tai jo, tai va tas mano toks vertinimas, kad iš to nesveikumo kažkur va, gilesnio to ir aš suprantu, kad nu, va, turiu kažkur mirti ne kartais, bet ir kiekvieną dieną galbūt. Bet ateiti pas Dievą ir leisti jam gydyti vis ir vis iškelti ir vat, pabūti toj vienumoj, tiesiog vat, toj tyloj ir jo artume ir atvirume ir tam tikrume su savim. Ir vat, ten nu, tikėtina, kad aš turbūt sugebėsiu ir vertinti kitaip, ir kažkas švies man, ir kažką aš toleruosiu, ir tada tarpusavio tos santykis, kur kalbant prieiti to kompromiso, neignoruojant, žinai, ten telefonas, ar ten tas, žinai, tiesiog va, tas susitarimas iš abiejų pusių. Ja, visiškai taip. Visiškai taip. Gal tada jau einam į pabaigą, ar ne? Aš nežinau, gal taip susumuosim tą eiliškumą, gal, ar ne? Ar pakartosim, ar ne? Gal tas toksai, kad gal klausytojam tokiam, kad konfliktas tai nėra
blogis kažkoks, blogis tik tada, kada netinkamai sprendžiam. Ta prasme, konfliktas turi galimybę, jeigu teisingai spręsi, mus priartinti vienas prie kito ir prie Dievo ir įvesti ir į laisvės, netgi apšvies tam tikrus dalykus. Ir tikslas mūsų pagrindinis turėtų būti priartėti vienas prie kito. Reiškiasi, ateidami į konflikto sprendimą, taip sąžiningai, teisingai, vadink, tinkamai, ateinam atverdami širdį, parodydami, man tai yra problema. Ta prasme, šitas mane žeidžia, ar aš to nesuprantu. Reiškiasi, ir atveri, tada parodai, kaip tu jautiesi. Ir tada kitas yra poreikis, prašymas iš to, ar galėtum, prašau, ką galėtum dėl to. Ir tada tos dėrybos, žinai, ką maksimaliai aš iš savo pusės pasiruošęs padaryti dėl to. Ir aš pritariu, arba, ir mes ieškom to tokio, gal ne kiekvieną kartą, bet aš tikrai stengsiuosi. Ir nes aš girdžiu, kad tau yra labai svarbu tas telefonas, kad aš neimčiau jo į rankas, arba tas tie indai sutvarkyti ir taip toliau. Ir tada tiesiog po kažkiek laiko, žinai, pasižiūrim, kaip sekasi mums, nes, tarkim, žmogus, kuris susitarėm ir pažadėjau, kad aš sudėsiu tos indus kiekvieną kartą į indaplovę, žinai, įsipročio dar nesuformavęs. Tarkim, kaip su telefonu, jeigu tu bet kada gali įsitraukti, tu dar įpročio neturi, žinai, kada pasidėti, kur jį pasidėti. Ir gal tada toksai turėtų būti, žinai, neišvėlto, tai susitarėm ir vėl, nes čia bus naujas konfliktas, vėl pašiepiant ar taip toliau, bet taip normaliai grįžtant, palauk, žinai, ar pastebėjau jau, kad, vėl tie indai tenai, žinai, ta prasme, kažkaip jeigu gali, žinai, prisimink, ką tu pažadėjai, toksai, man tai svarbu, aš irgi dirbu su savim, žinai, aš irgi, kaip tu sakai, nenoriu būti kapinėse, žinai, bet, žinai, tas toksai mandagus, tas priminimas, priėjimas, žinai, viena pora čia, kai sako, jūs čia kalbate apie tą, žinai, indai čia sudėti, čia podelį paliko, ten dar kažką. Sako, mes senai abu susitarėm, bet čia irgi pora pragyvenus daug metų. Kartu sako, mes susitarėm, žinai, nesvarbu, šuo prikakojo, perlipsim, žinai, ten indai nesudėti, rytoj susidėsim, yra svarbesnių dalykų. Ir tada aš sakau, kaip ir Darius sako, jums tai net ne konfliktas. Už tai, kad jūs abu greičiausiai, tai mes, jeigu jūs tai su tavim gyventum, no problem, pakakoja, paimsim kitą savaitę. Iš to, jeigu jūs gyventum... Jeigu nespės išnykti. Palės sutirps. O jeigu jūs tas Roberta gyventų, pas jūs būtų tobula tvarka, ta prasme. Ir vaikučiai būtų pasodinti vietoj, švarus, neapsisnargliavę niekur. Ta prasme, sutvarkyti. Iš to. Bet dažniausiai būna, kad mes labai priešingus pritraukiam. Ir Dievas žino, kodėl. Todėl, kad augtumėm. Todėl, kad meilė erdvės. Tobulėtumėm ir suprastumėm, kad, yra tame tiesos, bet yra ir vargo. Tavai surandam tą vidinę kažkokią vietą, žinai, kur būsim laimingi, vat. Bet kodėl tiek daug ilgai užtrunka? Išdidumas, žmogaus išdidumas. Sunku jos pakeisti. Gal kai kam, kodėl man nusižemino. kai kam ir trumpiau, bet iš tikrųjų. Kiek prarandam. Dieve, kiek prarandam. Nes formavimas, tas vyksta žmogaus, to dievoto žmogaus visgi, tai dėl to, kad tai nevyksta per dieną ir per dvi ir per mėnesį. Bet gal toksai, taip ir pabaigsim, ar ne? Iš tikrųjų aš pritariu išdidumas ir nuosavas teisumas. Kodėl pagal tave? Kodėl? Toks labai susireikšminimas. Mano, o ar kai krikščionis, tai mano tiesa, dar Bibliją pagrindžiu. Bet čia tas pats egoizmas, tas pats nuosavas teisumas, tas pats nenoras eiti ant savo kryžiaus, bet kitą nukryžiuoti. Čia ta sena prigimtis ir aš galvoju, ko jai daugiau leidžia, tai yra mirtis. Mirtis ir to mes neturim leisti. Ir tikrai, kaip aš paskutiniu metu taip savo vis galvoju, Dieve, aš nežinau, kiek dar kartų atsibusiu. Taip, nesinori vieną dieną prarasti. Taip, nesinori, reikia tą padarysiu ir tą. Žinai, didelio daikto, žinai, ir čia. Ir nekalbam čia tiesiog dabar apie tam tikrus tikrai kompromisus, tikrai, prioritetams ir vadink vertybėms, kurios tikrai pamintų, ta prasme, žinai, tavo kaip asmenį, tau pastatant į kažkokią vietą, kur tu turi nusidėti savo sąžinį. Tai toliau mes nekalbam apie tai. Bet net ir tai sprendžiant turi būti labai pagarbus priėjimas, parodant ribą, kad aš nesutinku, kad tu, tarkim, mane keiksnotum ar stumdytum, žinai, ar ten kažkokie dalykai.
Ir Labai tiesiog tai yra šaudus riba. pavyzdžiui. Ne, Nu, tai čia tiesiog. kas destruktyvų, tai Jo, čia tiesiog visiškai. netoleruojama. Tiesiog Netoleruojama. susitarimo ten, žinai, tu mane mažiau Ne, jau čia nesusitarimas, čia riba. Čia yra. Čia jau riba, čia kur tu yra nubrėži ir supranti. Pravardžiavimai visokie. Jo, nu, kur tu viskas, pasakai, jo. ne, taip nebus. Aš tiesiog to neleisiu. Čia jau nesusitarimas. Susitarimas tai va visa, kur kažkokios konfliktinės situacijos būty ir visame kame, nebūtinai tai yra, kas čia būtinai čia perlipa tavo tikrai sąžinę net ir taip toliau. Tai ten Bet jau pabandykim, va, pavyzdžiui, va, nekompromisas. vyrai, žmonos, ne, va, šitaip, nu, tiesiog, va, pavyzdžiui, nors kartą per dieną prieit vienas prie kito ir tiesiog sakyti šitaip, va, kuom aš tau galėčiau dabar padėti. Wow, jo. Nu, kodėl ne? Taip, Pavyzdžiui, darbė tai mes, taip, nu, mum moka darbė. taip. Tai mes dar, pavyzdžiui, tas, kuris aktyvesnis ten darbuotojas, ne, jis prieis prie direktorius, nu, kaip tu ten, žinai, gal aš galėčiau ten dar kažko padaryti ten daugiau. Nu, tas Jo. toksai proaktyvesnis tas darbuotojas. Bet šeimose, aš gal, nu, tas pats turėtų Taip. būti, o atlygis kas yra? Tai, tai santarvė, Artumas, jo. susitarimas, draugystė, Artumas, jo. artumas, chemija, kaip mes, Jo. aš iš tikrųjų pamenu, kai mes tik susipažinom, tai man jinai uždavė klausimą, sako, jūs tai jau kas tau yra meilė? Ir aš galvoju, dabar aš jau suprantu, ten buvo užuomina, kad aš sakyčiau Jėzus. Bet iš tikrųjų, aš net nežinojau, kad Jėzus Buvo Roberta. Tai aš sakiau chemija. Chemija. Sakau, cheminiai elementai. Jo, tame tiesos yra. Bet yra tame tiesos. Tame taip, tiesos kodėl ne tikrai vienas, yra. o kitas, pavyzdžiui, žmogus Jo. patraukia čia. Na, bet, kodėl, Labai. ir būkim tokie proaktyvūs vyrai, ateikit prie žmonų ir sakykit, kuo aš tau galėčiau padėti. Tikrai. Grįžęs iš darbo, įsivaizduoju, koks įspūdis žmonai. Taip. Tu ten grįžti suprakaitavęs, pavargęs, ne, ten raumenis skauda ten, ar ten dar kažkas, tai, o tu tokį jungi, tokį vyro tikrą režimą ir, nu, žmonelę, kuo aš tau galėčiau padėti. Čia, aš galvoju, čia viskas būtų... Nieko nereikia, kad tik nori padėti. Jo. Bet tu Gerai, pasakei, iš tikrųjų. bet tu pasakei, Jo, taip yra. žinai, Bet bet tu taip yra. pasakei. Ta pati nuostata tokia nereikalaujanti, bet duodanti, Taip, jinai taip. keičia, nes tai yra va dieviškas kelias. Ir lygiai taip pačiai žmonos, taip pačiai. O tas paklaus, kas tau patinka, o galiausiai mes jau daug ką ir žinom, bet vien tas toksai, kada tu jautiesi, žinai, gerbiamas, tarkim, toks priimtinas, va, kokios, va, ką aš turėčiau žinoti apie tave dar, toks domėtis vienas kitu, žinai, toj nekonfliktiniai situacijai domėtis ir su ta nuostata, kad aš esu dėl tavęs, Taip. ne tu dėl manęs, čia Taip. sena prigimtis, tu dėl manęs ir tu mane turi padaryti laimingą, Taip. žinai, ar taip toliau, bet aš dėl tavęs, aš pažadėjau prie altoriaus, Taip, žinai, priesaika, taigi tave mes prisimenam. saugo, tave, žinai, ar tame, kuom aš galiu būti naudingas. Ir kada abu priima tą poziciją, čia dangu žemėje prasideda iš tikrųjų, va čia, va širdis veiksta, va čia vaikai sveiki formuojasi, nes jie stebi, jie mato, žinai, ir manau, kad gera vieta ir pabaigčia. Ir konfliktų daugiau nebeliks. Jeigu ateisim su tokios nuostatom, tai labai išnyks, labai mažai bus, kur reikės aiškintis, nes natūraliai pataikysit. Tai va, tai gerai, ačiū tikrai, ačiū labai, kad sutikot kalbėtis, ačiū, kad buvote atviri, ačiū, kad parodėm visokias pusės, nes visi žmonės, ir kas jie bebūtų, ar jie pastoriai, ar jie prezidentai, ar jie lyderiai, ar jie kas jie bebūtų, mes visi susidurėm su tom pačiom problemom ir mes visi jas sprendžiam kaip visi žmonės. Taigi, ačiū dar kartą. Su Dievu. Ačiū visiems. Ir ačiū visiems, kad klausot, dalinatės, laikinat, tai iš tikrųjų ir padeda tokiu būdu skleisti Evangelijos žinią ir padedam vienas kitam, tiesiog atverdami širdis vienas kitam, suprasdami, kad visi mes žmonės žemėje šioje einam per panašius dalykus ir Dievas yra su mumis ir jis yra tas mokytojas ir jeigu eisim atvirą nuolankę širdim paskui jį, tikrai nueisim ten, kur turim būti. Taigi su Dievu.